Labas vakaras, sveiki įsijungę 7bet nacionalinę krepšinio lygą. Šiandien mūsų ekranuose Šakių Vytis VDU susitinka su Telšiais. Visai netrukus rungtynės čia prasidės, dabar tradiciškai nuskambėjus valstybiniam himnui. Čia Šakių klubo vadovai dar pasveikina savo sirgalių šiuo atveju. Šiandien dėkoja jiems už palaikymą praėjusią savaitę Marijampolėje, ir tas palaikymas Marijampolėje Šakių Vyčiui leido tada iškovoti pergalę. Vytis VDU sugebėjo, na, sakykime taip, pateikti staigmeną, ir išvykoje net 185 įveikė Marijampolės Sūduvos Mantingą. Patys matote, kokia yra situacija turnyro lentelėje, ir Mantingai tas pralaimėjimas tikrai buvo gana skaudus kovoje dėl pirmosios vietos reguliariajame sezone. Vyčiui savo ruoštų tai buvo labai svarbi pergalė siekiant, na, galų gale, siekiant įsitvirtinti tame ketverte, kadangi kiti klubai irgi yra kažkur netoliese, turbūt galima taip sakyti, turi vienodą taškų skaičių, vienodą pergalių skaičių. Vytis VDU su Jurbarku Kariu ir Vilkaviškio Perlu, tiesa, Vyčio komanda yra sužaidusi rungtynėmis mažiau, ir šiandien tai yra vienas iš šansų įsitvirtinti toje ketvirtoje pozicijoje. Erikas Kučiauskas vadovauja Vyčiui VDU, jos šios komandos sudėtį matote savo ekranuose, ir visai netrukus taip pat ir Telšių komanda, kuri savo ruoštų dabar atvyksta irgi į šias rungtynes gana pikta, turbūt galima sakyti taip. Likus žaisti trejas rungtynes iki atkrintamųjų, Telšiai paskutiniame ture, prieš tai buvusiame ture, pralaimėjo Palangos Olimpui 73-78. Tai irgi buvo gana svarbios rungtynės komandai, kurios startinį penketą ką tik matėte savo ekranuose. Netrukus ir Šakių Vyčio VDU pasirinkimai startiname penketą, tad tikrai komandos šiek tiek skirtingomis nuotaikomis pasitinka šias rungtynes. Telšiai pralaimėję Palangos Olimpui nutraukė savo 5 iš eilės laimėtų rungtynių seriją, ir dabar yra pralaimėję. Vytis VDU savo ruoštų sugebėjo nutraukti 5 iš eilės pralaimėjimų seriją, ir dabar yra iškovoję 2 pergalės iš eilės. Be pergalės prieš Sūduvą Mantingą taip pat Eriko Kučiausko komanda dar įveikė ir Kauno Žalgirio dublerių komanda. Na, o tiesiogiai Delfi TV eteryje rungtynės, savaitės rungtynės, galima netgi ir taip išsireikšti, prasidės jau visai netrukus. Jas komentuosiu aš, sporto komentatorius Lukas Gintautas. Na, o mes turbūt nieko nelaukia, galime susipažinti su tais startiniais komandų penketukais. Telšiai Ignas Razutis, Vilius Pocius, Gediminas Leščiauskas, Rolandas Jakštas ir Laurynas Kaveckis. Kiek neįprasta čia matyti, aišku, Gediminą Leščiauską. Tikrai ne visada į startiniame penketą pradeda rungtynes. Aikštės šeimininkų startinis penketas atrodo taip: Deividas Gumelis, Augustinas Mikštas, Titas Jaruševičius, Gabrielius Čelka ir Eimantas Žilius. Tokie yra komandų startiniai penketai, ir dvikova čia jau visai netrukus prasidės. Labai sunku prognozuoti šios rungtynes, apskritai, turbūt reikia sakyti, kad labai sunku prognozuoti rungtynes tada, kai jose rungtyniauja būtent Eriko Kučiausko vadovaujamas Šakių Vytis VDU. Kodėl yra sunku? O todėl, kad tai yra jauna komanda, ir tikrai tai yra ekipa, kuri žaidžia gana neprognozuojamai, gali, vat, kaip ir praėjusią savaitę, ar ne, sutriuškinti išvykoje Marijampolės Sūduvą Mantingą, bet lygiai taip pat tai yra komanda, kuri savo aikštėje gali pralaimėti tai pačiai Šilutei, ir kuri yra šio sezono turnyro lentelėje outsiderė, pačioje jos apačioje. Tad kaip ir šiandien prieš rungtynes čia Šakiuose teko bendrauti su žmonėmis, tiek klubo atstovais, tiek sirgaliais, na, tikrai būtent tokį dalyką ir išskyrėme, kad kai žaidžia Šakių Vytis VDU, labai sunku kažką prognozuoti, ir nuo to rungtynės gali būti tik įdomesnės, ypatingai jeigu viskas gerai ir Telšių žaidime. O čia pati susitikimo pradžia ir pirmosius komandos taškus, apskritai, pirmosius taškus rungtynėse iš pokrepšio verčia
Eimantas Žilius. Gerą perdavimą jam ten atliko komandos draugas. Greita ataka vos atkovojus ginčio kamuolį. O vėliau jau Eimantas Žilius pats pažeidžia taisyklės. Labai greita rungtynių pradžia, vos 20 sekundžio jau ir taškai ir pražanga. Yra skirta čia Povilas Šakinis, vyriausiasis Telšių komandos treneris, ką tik buvo mūsų ekranuose, turi iš karto temų diskusijoms su rungtynių arbitrais. Gerai, vaikšto kamuolys, Vilius Pocius į baudos aikštelę, Jakštas iš vidutinio nuotolio išsisuka kamuolys iš lanko. Šiaip tokius metimus Rolandas Jakštas mėgsta ir juos pataiko. Mėgsta ir iš toliau atakuoti, o čia buvo gana artimas metimas ir tikrai kitą kartą tiek laisvės jam suteikti nederėtų. Vyčio komandoje, oi, koks perdavimas, labai gražiai iškišo kamuolį Augustinas Mikštas savo komandos draugui ir du taškai iš pokrepčio. Kol kas per minutę 4-0 Vytis VDU bando išsiveržti į priekį. Leščiauskas, sudėtingas. Buvo metimas po kontakto, Mikštui įrašyta asmeninė pražanga, o Gediminas Leščiauskas keliaus prie baudų metimo linijos. Čia, aišku, viskas galėjo baigtis ir dvitaškių su varžovo pražanga. Tikrai metimas, nors ir sunkus, bet iš netoli. Ir gavosi visai neblogas, tiesiog išsisuko kamuolys iš lanko. Dabar Gediminas Leščiauskas atakuoja nuo baudų metimo linijos ir sumeta baudų metimus. Nepriekaištingai šiandien tą padaro, nors sezone tik 74,5% tikslumų meta nuo linijos Gediminas Leščiauskas. Tai buvo pirmieji taškai Telšiams šį vakarą. Titas Januškevičius atiduoda kamuolį Kumeliui, šis po krepšių Mikštui. Mikštas tarp kelių varžovų sugeba padaryti verpstę ir pelnyti taškus. Šiaip tokia keistoka gynyba, ten Mikštas buvo atsisukęs į komandos draugą veidų, varžovas prieš jį gynėsi atsukęs nugarą į tą žmogų, kuris su kamuoliu. Čia labai panaši situacija, apsigina dabar, būdamas žymiai žemesnių, Gabrielius Čelka prieš Rolandą Jakštą. Čelka atiduoda kamuolį Žiliui, šis bando vėl įkišti kamuolį Mikštui, šį kartą tai nepavyksta. Vėl gera Čelkos gynyba ir žaibiškas Vyčio VDU išpuolis, tiesa Augustinui Mikštui ten tos atakos pabaigti rezultatyviai nepavyksta. Kamuolys buvo gaudomas, bet išslydo dar kartą. Šis epizodas, na, norėjo iš karto vos pagavęs kamuolį Mikštas atlikti metimą. Ignas Razutis tame epizode šiek tiek susižeidė, atrodo, bet pradeda savo komandos ataką, viskas yra gerai. Oi, vėl, kokia skylė gynyboje ir puikus Igno Razučio perdavimas tam pačiam Rolandui Jakštui. Jakštas puolime, žinoma, kai užsikūrė, gali duoti labai daug naudos, yra universalus aukštaūgis. Čia Titas Januškevičius, nelengvas jo metimas, trumpokas, viena ranka buvo priverstas atakuoti Januškevičius, čia Leščiauskas, Laurynui Kaveckiui ir šis pataiko nuo lentos, bei vėl sugeba išlyginti rezultatą po pertraukėlis. Rezultatas vėl yra lygus, Žilius iš kampo atakuoja, tą daro netiksliai. Vilius Pocius atkovoja kamuolį po savo krepšiu ir Telšiai šiandien turi pirmą galimybę išsiveržti į priekį. Kaveckis vos pagavęs kamuolį, smeigia tritaškį iš kampo. Ir Kaveckis taip pat yra žmogus, kuris labai mėgsta tokius metimus, mėgsta tiek vidutinio nuotolio metimus, pagavęs kamuolį ar išlindęs iš už užtvaros, bet lygiai taip pat mėgsta ir smeigti tritaškius vos gavęs kamuolį. Nuo tritaškių šiandien taip pat labai daug kas priklausys, tiek viena, tiek kita komandos nacionalinėje krepšinio lygoje pasižymi gerų pataikymo procentų iš toli. O čia dar kartelį Augustinas Mikštas. 2+1. Pasižiūrėkite dar kartą ir jau ne pirmą kartą prieš Lauryną Kaveckį atsiduria Augustinas Mikštas. Dar liūdniau Telšiam, kad Kaveckiui tai yra antroji asmeninė pražanga.
pataiko ir baudos metimą dabar Augustinas Mičkas. Razutis pats iki galo, pats atkovoja kamuolį po varžovų krepšiu. Vėl Razutis. Kaveckis klaidina varžovą, iškiša gerą perdavimą ten Rolandui Jakštui, pastarajam sugauti kamuolio nepavyksta. Januškevičius jau varžovo aikštės pusėje, pats iki galo ir vėl netaiklus. Kito Januškevičiaus metimas, o vėliau pražanga aikštės viduryje, stengiantis išvengti greito varžovų išpolio. Dar kartą pasižiūrėkite čia, taip Gabrielius Čelka puikiai žinojo, ką daro ir net neturėjo kitų variantų. Šioje situacijoje pirmoji asmeninė pražanga ir jam. Mičkas, Žilius ir Čelka yra pažeidę taisyklės po kartą. Trys komandinės Vyčio vadovų pražangos. Čia Eimanto Žiliaus stogas, tik ne per mano pamainą, sako jis Ignui Razučiui. 8 sekundės liko atakai, Leščiauskas pats iki galo, netaiklus metimas, nors atrodo viską jau gerai padarė Gediminas Leščiauskas. Čia koks Januškevičiaus perdavimas ir Gabrielius Čelka pelno pirmuosius savo taškus. Labai gražus buvo Tito Januškevičiaus perdavimas. Čia Pocius baudos aikštelėje bando suklaidinti jis Gabrielių Čelką ir jam pavyksta tai padaryti. Rezultatas vėl yra lygus 11-11. Kitas Januškevičius beje irgi jau yra pelnęs taškus, o Gabrielius Čelka vėl niekam netrukdomas pataiko dar vieną dvitaškį. Jakštas, jo perdavimas Pociui, Leščiauskas. Ignas Razutis į kraštą, Jakštui, šis atakuoti iš tolinės ryšto, dabar nusistūmė Augustiną Mikštą. Šis žvalgos į rungtynių arbitrus, ar neturėtų būti pražangos puolime. Tokia ironiška šypsena veide, bet pasak arbitrų viskas buvo pagal taisyklės ir Rolando Jakšto sąskaitoje dar du taškai. Šiandien jų jau 4 yra surinkęs Rolandas Jakštas. Čelka iš toli atakuoja, na, varžovo ranka buvo prie pat. Leščiauskas nesiveržia pats vienas, o dabar sugeba išprovokuoti dar vieną oponento pražangą Deividas Kumelis. Šį kartą pažeidė taisyklės. Na taip, nekyla klausimų, o čia minutės per traukėlę šiose rungtynėse, rezultatas lygus 13-13. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Grįžtame po minutės per traukėlės 13-13. Kol kas pirmojo ketvirčio viduryje rezultatas lygus, bet dabar Gediminas Leščiauskas turi galimybę išvesti dar kartelį Telšių komandą į priekį, kadangi matome dabar jį prie baudų metimo linijos. Šiandien būtent du taškus baudų metimais jau yra surinkęs Gediminas Leščiauskas. Dabar 3 iš 3. Telšiai vėl yra priekyje. Na, Vytis vadovų šiandien kol kas prasižengia dažniau nei varžovai. Jau 4 komandinės pražangas yra susirinkę Eriko Kučiausko auklėtiniai ir varžovai jau metė 4 baudų metimus. Eimantas Žilius pradeda savo komandos ataką. Čia pirmą kartą ant parketo Dustinas Morkūnas.
Taip pat aikštėje pasirodė ir Rokas Mačiulis. Dabar pats Dustinas Morkūnas, Mikštas prie tritaškio linijos, tikrai gali pataikyti iš toli. Bando tą padaryti, bet nepataiko. Morkūnas nuima kamuolį po varžovų krepčiu. Čia Januškevičius pats iki galo gauna stogą. Mikštas taip pat gauna stogą ir dabar Rolandas Jakštas sugeba apsiginti be pražangos. Jau ir taip buvo likusios tik 5 sekundės iki Vyčio VDU komandos atakai skirto laiko galo. Gera gynyba. Dabar leidžia šiek tiek atsikvėpti. Telšių gretose Nojus Radžius ir Deividas Rasys. Po pertraukėlės taip pat pasirodė ant parketo. Dabar Rasys būtent yra su kamuoliu. Netikslus jo perdavimas. Ten atšoko kamuolys pačiam Rasiui. Leščiauskas. 5 sekundės atakai. Pats Leščiauskas veržiasi, atmeta kamuolį Jakštui. Šis iš toli. 3 taškai. Šiandien kol kas Telšių komanda meta be klaidų. Nuo tritaškio linijos 2 iš 2, kai Vytis VDU kol kas nepataikė nei vieno savo tritaškio metimo. Ir rekordinė jau 5 taškų Telšių persvara. Dustinas Morkūnas. Po krepšiu Mikštui. 4 sekundės atakai. Mikštas veikia atakuoti krepšį ir su sirena. Sugeba Augustinas Mikštas nusistumti savo oponentą. 7 taškai jau šio aukšto ūgio sąskaitoje, tikrai gera rungtynių pradžia kol kas. Aišku, reikia atsižvelgti į tai, kad neturi didelio pasirinkimo šiandien Erikas Kučiauskas savo priekinėje linijoje ant atsarginių žaidėjų suolo. Žaidėjas galintis žaisti toje pozicijoje yra tik Nojus Lepskas. O čia dar vienas gražus epizodas iš Rolando Jakšto. Daug klaidinamų judesių ir galų gale susukto galvo varžovų. Čia Eimantas Žilius vos neprarado kamuolio. Augustinas Mikštas pats veržėsi iki galo. 2 taškai su pražanga. Na, labai tenais neužtikrintai bandė užsiimti tą poziciją Vilius Pocius. Pasižiūrėkite dar kartelį. Pražanga puolime yra skirta. Tiksliau gynyboje pražanga yra skirta. Ir Augustinas Mikštas šiandien jau ne pirmą kartą verčia taškų su varžovo pražanga. Telšių gretose pirmą kartą Tadas Pažėra. Pasirodė ant parketo. O Mikštas toliau neklysta, atakuodamas nuo baudų metimo linijos ir savo sąskaitoje turi jau 10 taškų. Kol kas vienintelis dalyvis rungtynėse pelnęs 2-ženklį taškų skaičių. Čia Radžius, oi, kaip išmaudė dabar Dustiną Morkūną. Vieno klaidinamo judesio užteko Vyčio VDU jaunuoliui. Morkūnas. Pasirodė aikštėje dabar jau ir Nojus Lepskas. Perdavimas po krepšių jam ir pataiko Nojus Lepskas. Tik 2 taškai skiria komandas. Leščiauskas atšoka per Mikštą ir atakuoja iš toli, bei pataiko. Dabar Gediminas Leščiauskas šiandien, jis savo sąskaitoje turi jau 7 taškus, o Telšiai ir toliau neprameta iš toli. Tiesa, ne. Vis tik tai čia panašu, kad 2 taškų vertės metimas yra įskaitytas. Januševičius, jo reidas po krepšiu ir pavyksta pelnyti 2 taškus. Januševičiaus sąskaitoje jų taip pat jau 4. Radžius. Irgi turi erdvės prisitaikyti, meta iš toli, netaikliai. Vytis VDU turi galimybę išlyginti rezultatą arba vėl išsiveržti į priekį. Januševičius, jo reidas arčiau krepšio, pražanga dar prieš metimą. Ir tai yra 4-oji komandinė Telšių ekipai. Tiesa, jau 2-oji Viliui Pociui. Pocius ir Kaveckis yra 2 žaidėjai, kurie Telšių gretose tas pražangas rinkosi ir Pociui iš karto keičia. Povilas Šakinis vietoje jo pirmą kartą šiandien ant parketo Valerijus Anisimovas. Vienintelis žmogus dar nepasirodęs aikštėje Telšių gretose yra komandos kapitonas Ovidijus Kaminskis. Čia Morkūno perdavimas koja. Žaidžia varžovai. Prasidėjo jau paskutinė 1-ojo ketvirčio minutė. Čia dar ir Eriko Kučiausko įmas Dominikas Černius. Keliauja ant parketo.
jaunas aukšto ūgis, kuris kol kas vos kartą pasirodė 7-bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Tai yra žmogus, kuris dabar pelno 2 taškus. Ir tai yra žmogus, kuris sezoną pradėjo Jonavos IBET komandoje Lietuvos krepšinio lygoje. Būtent jam pavyko išlyginti rezultatą. Anisimovas nepatogų perdavimą gavo, vėliau žaidimas koja ir Telšiai savo ataką pradės. Čia Titas Januševičius turi priekaištų rungtynių arbitrai. Povilas Šakinis norėtų, kad už tokias kalbas varžovų žaidėjai būtų įspėjami. Radžius, dar vienas jo tritaškis yra netikslus, bet dar vienas puolime atkovotas kamuolys. Šiandien Telšių krepšininkai puolime atkovoja jau trečiąjį kamuolį. Leščiauskas vėl iki galo pats ir išprovokuoja dar vieną pražangą bei vėl keliaus prie baudų metimo linijos. Rokas Mačiulis dabar prasižengia prieš varžovą ir čia vėl iš esmės pasiseka, jog Leščiauskas neužbaigė atakos dar ir taiklių metimų. Tikrai buvo įmanoma tą padaryti. Na, bet galima rinkti taškus baudų metimais. Šiandien 6 taškai, 4 iš 4 baudų metimų tikslą pasiekė. Dabar 5 iš 5, o čia Titas Januševičius dar vis diskutuoja už prieš tai buvusį epizodą. Šešios iš 6. Pasiekė tikslą. O dabar yra gražinamas dar ir Eimantas Žilius ant parketo paskutiniai Vyčio VDU atakai šiame ketvirtyje. Lepskas, Januševičius pats iki galo ir užbaigia kėlinį. Taiklių 2 taškų metimų Titas Januševičius, jo sąskaitoje 6 taškai. O rungtynių arbitrai skelbė apie pirmojo ketvirčio pabaigą, po jo lygų 26-26. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsiginti rezultatyvinės atakomis tylės. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Tęsiame tiesioginę transliaciją iš akių 7bet nacionalinės krepšinio lygos savaitės rungtynėse. Kol kas daug intrigos, lygus rezultatas po pirmojo ketvirčio 26-26. Statistiką matote savo ekranuose, na, mažai. Gynybos, daug puolimo, matote ir pataikymo procentai komandų tikrai kalba patys apie save, už save. Vytis VDU 2 taškius meta 80% tikslumų ir tiesą sakant, didžioji dalis tų dvitaškių tikrai nebuvo kažkokie sudėtingi, tikrai neturėjo ten daug vargo Vytis VDU susirinkdamas tas progas pelnyti taškus. Telšiai savo ruoštų tikrai rinko tuos taškus kiek sudėtingiau, sakyčiau, turėjo daugiau dėl to padirbti, galų gale ir baudų metimų. Telšiškiai metė daugiau. Kova dėl atšokusių kamuolių lygi, Vytis VDU dažniau klydo pirmajame rungtynių ketvirtyje ir kas kol kas dar yra neįprasta Vyčio VDU komandos žaidime, kad komanda neįmetė nei vieno tritaškio kol kas. Pirmo kėlinio naudingiausias žaidėjas jūsų ekranuose Gediminas Leščiauskas. Jis surinko net 17 naudingumo balų per pirmas 10
žaidimo minučių. Tai yra išties įspūdingas rodiklis, 8 taškai, vos vienas pramestas dvitaškis, 3 atkovoti kamuoliai. Ir prie viso to 2 rezultatyvūs perdavimai bei vienas blokuotas varžovo metimas. Čia Deividas Rasys su kamuoliu, o pražanga tuo metu ten kažkur po krepšiu. 26 numeris Dominikas Černius. Grįžo ant parketo ir besistumdydamas su Anisimovu. Pažeidė taisyklės, čia vėl Deividas Rasys. Per Lepską nelengvas Rasio metimas, bet Anisimovas ima kamuolį po varžovų krepšių ir pelno pirmuosius savo taškus aukšto ūgį. Šiandien, kaip ir sakiau, puolime jau 4 kamuolį nuima Telšių komanda. Januševičius nieko nelaukęs, atakuoja iš toli, tą daro netiksliai. Nojus Radžius pradeda dar vieną Telšių komandos ataką. 5 taškų persvara buvo didžiausia, ką šiandien turėjo kol kas Telšiai, o Dominikas Černius vėl gauna pamokų. Dominikas Černius vėl pažeidžia taisyklės. Čelka grįžta ant parketo vietoje Januševičiaus. Poilsio, pirmosios poilsio minutės ir jam. Dominikas Černius, aišku, dar jaunas žaidėjas, 19 metų jam. Pažėra. Pats veržiasi arčiau krepčio, 2 taškai ir pražanga. Černius dar kartelį pažeidžia taisyklės, užsidirbo jau 3-ąją asmeninę pražangą. Dabar jaunasis Vyčio VDU aukšto ūgis. Pasižiūrėkite dar kartą, Pažėra, na, aplenkė tiesiog jau pirmaisiais žingsniais savo varžovą ir galimybę susigražinti rekordinį 5 taškų pranašumą. Svečiams iš Žemaitijos tą ir padaro Tadas Pažėra, pataiko jis baudos metimą ir šiandien prie baudų metimo linijos Telšiškiai neklysta. 7 iš 7 pasiekė tikslą. Mačiulis stato jam užtvarą komandos draugas, pratęs ataką Vytis VDU. Tiesa, atakai lieka jau tik 10 sekundžių. Mačiulis prie tritaškio linijos. Ir čia dar viena klaida. Vyčio VDU penkete esantys jaunuoliai dabar praranda vieną kamuolį po kito. Gynyboje taip pat nepavyksta sužaisti sėkmingai ir Telšiai turės galimybę dar labiau nutolti. Kol kas 5-0. Šį ketvirtį laimi Povilo Šakinio komanda. Pažėra. Anisimovui po krepšiu. Šis vėl prieš Černių. Atėjo į pagalbą laiku ir vietoje ten Gabrielius Čelka. Privertė Anisimovą nusimesti kamuolį ir viskas baigėsi klaidelė. Šiandien Vytis VDU 4 kamuolius prarado, Telšiam tai yra tik antroji klaida kol kas. Morkūnas persivarė kamuolį varžovų aikštės pusę. Toliau Morkūnas su kamuoliu. Perdavimas prie tritaškio linijos, Mačiulis iš toli atakuoja, vėl tą daro netiksliai. Ir Vytis VDU toliau gyvena be tritaškių. Čia Anisimovas sugeba pralaužti varžovo gynybą, dar 2 taškai krepšyje ir jau 7 taškų deficitą turi aikštė šeimininkai. Deividas Kumelis grįžant parketo atsiradus progai, čia drasus ir svarbiausia rezultatyvus Morkūno reidas, pirmieji iš jo. Vyčio VDU krepšininko taškai, jam kaip ir Černiui tai yra tik tai antrosios rungtynės. Šakių Vyčio VDU gretose. Jis sezoną taip pat pradėjo Jonavos IBET komandoje. Dabar Morkūnas vos vėl nepraranda ir galų gale praranda kamuolį, ne? Taip. Praranda kamuolį Morkūnas ir galų gale dar ir pražanga. Užsidirbo. Visiškai lygioje vietoje pradėjo klysti aikštės šeimininkai.
Ir per nepilnas 3 minutes antrajame ketvirtyje jau 4 komandinės pražangas yra užsidirbę Šakių komandos žaidėjai. Telšiai nėra prasižengę nei karto ir per likusį ketvirtį, per likusią ketvirčio dalį tai gali būti tikrai labai didelis pranašumas. Pažėra pats bando veržtis arčiau krepšio, o čia nedaug trūko, kad perimtų kamuolį. Vytis VDU. Tiesa, Černiui ir Kumeliui susikalbėti, kurisgi turėtų griebti tą riedantį kamuolį. Na šiuo atveju nepavyko. Rasys vos pagavęs kamuolį atakuoja, tą daro netiksliai. Černius dabar nuima kamuolį po krepšiu ir išprovokuoja Valerijaus Anisimovo pražangą. Dabar jau šį kamuolį Dominikas Černius griebė, na taip sakyčiau, su pykčiu, kadangi prieš tai keletas epizodų jam tikrai nesusiklostė. Dabar 2-2, Černius pats iki galo ir išprovokuoja dar vieną Valerijaus Anisimovo pražangą. Jeigu ne pražanga, čia Černius greičiausiai būtų mėginęs ir grūsti kamuolį į krepšį. Pasižiūrėkime dar kartą, na taip, įsibėgėjo ir griebė kamuolį taip, lyg jau ruoštusi kilti. Krepšio link, Černius prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas skrieja pro šalį. O 7 bet nacionalinėje krepšinio lygoje Dominikas Černius baudų metimų dar nemetė. Pataiko dabar vieną iš dviejų. Trečiasis jo taškas, šiaip ir debiutinėse rungtynėse ant parketo praleido beveik 9 minutes Dominikas Černius. Ir pelnė per jas 4 taškus. Dabar 3 taškai per pusantro kėlinio. Tiesa, gynyboje irgi kol kas spragų labai daug. Tiesiog palydėjo akimis Vytis VDU nuo Juradžių. 2 jo taškai. Dar viena pražanga, kaip gudriai ten Gabrielius Čelka naudojasi savo kūnų, bandydamas užsiimti geresnę poziciją ir priimti kamuolį. Gediminas Leščiauskas. To padaryti taip lengvai neleido ir yra užfiksuota dar viena pražanga. Dabar jau trečioji komandinė ir Telšiams. Kumelis ieško Žiliaus po krepšiu, pažėra kamuolį nusiima. Vėl pažėra Anisimovui, dvigubinama gynyba iškart prieš jį. Ir už tai tenka sumokėti. Dar 2 taškai. Čia klaida. Grįžta ir Rolandas Jakštas ant parketo. Kumelis 4 sekundės atakai, reikia jau atakuoti krepšį. Kumelis labai sudėtingas metimas, tačiau čia Rokas Mačiulis atsidūrė laiku ir vietoje, pavyksta jam pataisyti netikslų komandos draugo metimą. Taškai yra krepšyje. Pradžius geras perdavimas po krepšių Jakštui, šis pataiko. Dar vieną metimą Rolando Jakšto sąskaitoje šiandien jau taip pat 11 taškų, tad turime 2 žaidėjus rungtynėse, kurie per pusantro kėlinio
surinko po dviženklį taškų skaičių. Čia Kumelis iš toli atakuoja ir tą daro netiksliai. Radžius. Rasys užprovokuoja dar vieną pražangą. Lepskas pažeidžia taisyklės, tada kilsteli galvą į švieslentę ir pamato, kad tai jau yra penktoji komandinė pražanga. Jo komandai tai reiškia, kad du baudų metimai yra neišvengiami, tiesa jie po minutės pertraukėlės. Gyvenimas kaime su visais gražumais ir visais sunkumais. Nebuvo tiek nuotaikos, kiek šiandien yra nuotaikas, todėl kad sninga. Bet kai kas tai nelabai mėgsta tokį orą. Ūkininko rutina, kurioje nėra laiko nuobodžiauti. Bandom prisiviliot avis. Storos. Aiki čia nu ką valgyt. Viena čia sniega graužt. Ištrūk į ūkį su ūkininko Petro dienoraščiu. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. 22 valandą per Delfi TV. Kiekvieną jos žingsnį seka 500 000. Man bet kur nuėjus mane tiek fotkina, filmuoja, aptarinėja. Jis tengiasi būti gera žmona, mama, dukra. Man atrodo, kad aš neturiu teisės ir aš liksiu absoliučiai nesuprasta. Dėl to, kad iš šalies aš turiu viską. Suprantama, jo kartais palūžta. Tas kalatojimasis, dusimas, širdies plakimas, nemiegojimas. Su Karolina Meskino penktadienį 20 per Delfi TV. Dviženklį pranašumą turi Telšiai rungtynėse prieš Vytį VDU. 41-31 ir Deividas Rasys, Telšių komandos krepšininkas, dar stojasi prie baudų metimo linijos. Jo, baudų metimai tęsia gerą baudų metimų seriją, kurią šiandien turi Telšių krepšininkai. Toliau baudų metimai renka taškus be jokių problemų telšiškiai. Ir tik dabar pirmasis baudos metimas skriejantis pro šalį. Šiaip Telšių krepšininkai buvo neprametę nei vieno baudos metimo iki šiol. 11 taškų toliau skiria komandas. Čelka. Arčiau krepčio. Pats dabar prieš Deividą Rasį 5 sekundės atakai. Mikštas turi bandyti jau užbaiginėti ataką. Mikštas sudėtingas metimas, bet pavyksta pataikyti per Rolandą Jakštą. Jakštas pataiko nuo lentos irgi per Augustiną Mikštą. Šis turi priekaištų rungtynių arbitrei. Tiesa, sunku pasakyti kodėl. Čia pražanga pažėrai. Ketvirtoji komandinė Telšių ekipai. Pirmoji asmeninė pažėrai. Kumelis Mačiuliui. Čelka ieško Mikšto ir vėl. Vytis šiandien ką labai gerai daro, tai yra išnaudoja pranašumus baudos aikštelėje. Jeigu tik atsiduria aukšto ūgis prieš žemesnį varžovą, pirmajame ketvirtyje tai dažnai buvo Augustinas Mikštas prieš Lauryną Kavecki. Dabar prieš Nojų Radžių. Ir visą laiką tokius epizodus tengiasi išnaudoti. Šakių komandos krepšininkai, tas dažnai veikia, o dabar pražanga prieš tą patį Augustiną Mikštą, kuriam pavyko apsiginti nuo Rolando Jakšto metimo. Ignas Razutis, na, čia gudriai stabdė varžovų ataką, norėjo ją sustabdyti, bet irgi nepasižiūrėjo į tai, kad jau viršitas pražangų limitas šiame ketvirtyje. Ir ta pražanga vėl siunčia Augustiną Mikštą prie baudų metimo linijos. Jau 15-asis Mikšto taškas, čia pat yra ir 16-asis. Mikštas taip pat neprameta baudų metimo, apskritai yra prametęs vos vieną metimą iš žaidimo. Ir taip, tai buvo tolimas metimas, visi 6-2 taškai tikslą pasiekė, visos 4 baudos taip pat buvo tikslios. 7 taškai skiria komandas. Ignas Razutis čia.
Rizikingas buvo perdavimas, 2 sekundės atakai. Radžius prieš Čelką, labai sudėtingas metimas, jis net neliečia lanko. Mikštas atkovoja 5 į savo kamulį. Čelka ir vėl nori ieškoti ten Augustino Mikšto. Aikštės šeimininkai, tiesa, po perdavimo Titas Januševičius. Vėl neseniai sugrįžęs ant parketo, mina šoninę liniją. Dar viena klaidelė. 5 prarastas kamuolys. Pažiūrė, oi, kaip lengvai. Lyg prastovinčius stovelius. Dabar į baudos aikštelę įsiveržė. Tadas Pažėra šiandien duoda naudos. Savo komandai pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo. Čia Mačiulis iš toli. Ilgai lauktas Vyčio VDU tolimas metimas šiose rungtynėse. Pirmas iš 5 bandymų. Rokas Mačiulis pelno taškus šioje situacijoje. O čia Kaveckis vėl visiškai sutrukinėjusi. Vyčio VDU gynyba ir Erikas Kučiauskas jau negali į tai žiūrėti, bei prašo dar vienos minutės per traukėlės. Seven Bet – lažybos. Seven Bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Keturiasdešimt, likus žaisti minutę 32 sekundės iki pertrauko šiose rungtynėse ir labai nedaug trūksta vos prasidėjus atakai, kad perimtų kamuolį. Pažėra, kamuolys buvo išmuštas ir sudeginta vieną sekundę, tiesa Vytis VDU dabar jau labai greitai pereina į varžovų aikštės pusę. Mačiulis pats veržiasi arčiau krepšio, perdavimas Čelkai, Mikštas prie tritaškio, dabar jau gerai, suvaikšto kamuolys, Januševičius iš toli pataiko. Ir jeigu tie tritaškiai pradėtų kristi antroje rungtynių pusėje, kaip kad krenta per pastarąsias dvi atakas, Vytis VDU parodytų visai kitą veidą. Apie tai ir kalbėjau transliacijos pradžioje, kad kartais ši komanda yra nenuspėjama ir būtent dėl tokių dalykų. Jeigu tritaškiai krenta, tai yra visai kitas žvėris. Leščiauskas pristabdo į Mačiulis dabar gynyboje, tik 4 sekundės iki Telšių atakos pabaigos ir kirto per rankas Mačiulis dabar varžovui. Erikas Kučiauskas ten irgi moja ranka, nenorėdamas sutikti su tokiu arbitrų sprendimu. Ir štai tokia Roko Mačiulio reakcija į šį sprendimą. Antroji asmeninė pražanga. Ir dar 2 Gedimino Leščiausko baudų metimai laukia mūsų. Šiandien 6 iš 6 pasiekė tikslą. Nors ką ir kalbėjau prieš tai, tik 74% tikslumas iki šiol. Šiame sezone metant nuo baudų metimo linijos ir dabar pirmasis skrieja pro šalį. Jau prieš tai Deividas Vasys buvo prametęs vieną baudos metimą. Dabar pataiko antrąjį Gediminas Leščiauskas, jo sąskaitoje 9 taškai. 40 sekundžių iki ilgosios pertraukos. Čelka prilipęs prie jo Leščiauskas. Abi komandos jau išnaudojo leistinų pražangų limitus. Kumelis
Kumelis pats arčiau krepšio per jakštą atakuoja, gauna bloką. Ir Ignas Razutis. Čia praktiškai iki kėlinio pabaigos gali būti su kamuliu. Telšiai vos viena sekundė, na beveik dvi skiria atakos ir kėlinio laiką. Pažėra. Pats su kamuliu kol kas. Perdavimas po krepšiu Anisimovui, ateina į pagalbą ten Januševičius ir dabar jau gera. Mikšto gynyba, Jakštas dar pasižiūrėjo į komandos draugą, taškai čia nėra. Įskaityti ir pirmoji rungtynių pusė yra baigta 49-43, Telšiai kol kas pirmauja prieš Vytį VDU, bet niekas šiose rungtynėse dar nėra baigta ir po pertraukos mūsų laukia dar du įdomus krepšinio keliniai. Likite su mumis. Kinder ar Hanuta produkto pirkimą ir laimėk vieną iš 232 puikių prizų. Laikas būti kartu. Daugiau informacijos kinder.com. Pristatome naująją Parodontax Active Gum Repair. Jei pastebite kraujo valantis dantis, tai gali būti blogėjančio domino efekto pradžia. Naujoji Parodontax Active Gum Repair aktyviai padeda pagerinti dantenų būklę jau po vienos savaitės. Naujoji Parodontax Active Gum Repair. Nepamiršk kavos. Gyvenimas nelengvas, kai negali laisvai kvėpuoti. O Trivin Mentol greitai atkemša jūsų nosį ir veikia iki 10 valandų. Be to, jo sudėtyje nėra konservantų. Mėgaukitės kvėpavimu su Trivin Mentol. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iki myli geras kainas. Šią savaitę su iki kortele ilgavaisis agurkas 69 centai. Iki viščiukų blauzdelės euras 29 centai. O rankšluošiai Renova XXL tik 99 centai. Iki arčiau tavęs. Mūsų gyvenimai yra skirtingi, tačiau renkantis elektrifikuotus Toyota modelius, kiekvienas ras sau tinkamiausią porą. Hybridas, įkraunamas hybridas, elektromobilis ar vandenilinis modelis. Toyota, kiekvienas sprendimas yra svarbus. Mama rūpinasi manimi, bet kartais norėčiau, kad jį rūpintasi mano mama. Terafluen D veiksmingai palengvina daugumą peršalimo simptomų ir padeda jaustis geriau jau po 10 minučių. Teraflu ND. Pertraukai nuo rūpesčių. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iki myli geras kainas. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele žaliosios besėklės vynogės euras 99 centai. Šviežiai kiaulienai 20, konservuotiems vaisiams ir daržovėms 25, o maltai kavai net 30% nuolaida. Iki arčiau tavęs. Užklupo skausmas? Išbandykite Solpadein Express. Paracetamolio ir kofeino dvejopo poveikio šnipščiąsias tabletes, kurios veikia greitai. Solpadein Express greitai ir veiksmingai malšina skausmą. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Atradome mūsų geriausią dantų balinimo sprendimą. Colgate Max White Ultra. Kitaip neįprastos dantų pastos dėl unikalios sudėties, jį pašalina gilius spalvos pakitimus ir išbalina per 3 dienas. Šypsokitės drąsiai ir jauskitės tobulai. Colgate Max White Ultra. Iki penktadienio pasiūlymai. Šį penktadienį perkant Rokiškio naminį sviestą antras nemokamai. Su iki kortele klever svogūnai 39 centai, o viščiukų filė gabaliukai Kaišiadorių paukštynas tik euras 99 centai. Iki arčiau tavęs. Aflubin Plus bet kokiam kosuliui. Natūralios kilmės sudedamosios dalys. Palengvina ir sausą ir drėgną kosulį. Sirupas nuo kosulio visai šeimai. Aflubin Plus. Pirmo spaudimo aliejus Floriol, kad maistas būtų sveikas ir skanus. Floriol. Gaminkime skaniai. Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio, bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septanazal greitai atkimša užblūsę nosį bei skatina nosės gleivinės gijimą. Jūsų nosis – vertingas instrumentas. Septanazal – greitas, efektyvus, švelnus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.
Iki myli geras kainas. Šią savaitę perkant su Reali Magija antras nemokamai. Su iki kortele fasuoto šilaugės 3,89 €. O riešutams ir džiovintiems vaisiams net 25% nuolaida. Iki arčiau tavęs. Pakalikai jau čia. Aha, aš tvirtas! Tegul linksmybės prasideda su nauja pakalikų kolekcija. Registruok bet kurio Kinder ar Hanuta produkto pirkimą ir laimėk puikių prizų. Sužinok daugiau Kinder.com. Kai gyveni judesiu, laiko nagų grybeliui tiesiog nelieka. Nėra laiko ilgam lako džiūvimui, nagų dildimui ir kompromisams. Inovacija. Vaistinis nagų lakas po Samyk. Naikina nagų grybelį, išdžiūsta per 30 sekundžių ir jokio dildimo. Po Samyk. Nagų grybelio gydimas be kompromisų. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Išbandykite Corega Max fiksaciją ir kontrolę. Kliniškai patvirtinta. Suteikia maksimalią fiksaciją bei 5 kartus geriau apsaugo nuo maisto dalelių patekimo po protezais. Mėgaukitės maistu drąsiai su Corega Max Fixation and Control. Airwick 24/7 Active Fresh. Tai mūsų pirmasis nerozolinis ir geriausias automatinis purškiklis su natūraliais eteriniais aliejais. Nuostabus aromatas iki 70 dienų. Įkvėpkite, iškvėpkite. Airwick. Nerastas, pakartokite. ACC supranta kosulį. Tik viena ACC long tabletė per dieną palengvina atsikosėjimą. ACC, pasirūpinsime jūsų kosuliu. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Mano maišas pilnas, protingos prekės. Kaimynam atrodo, kad aš visko aptekis. Reik turėti proto, žinot ką paimti. Padėt apsipirkti, jie manęs prašo metai kelinti. Būk genijus, rinkis kaip Eugenijus. Iki pienas bus 85 centai, o iki marinuotėms agurkams -50%. Sutaupyk su iki Clever ir Bila. Tėt. Tuoj. Jei kosulio iškart negydysite, jums gali blogai baigtis. Tėt. Herbion pastilės greitai susitvarko su kosuliu ir jo pasekmėmis. Herbion palengvina atsikosėjimą ir išvalo plaučius. Herbion greitai nugali kosulį. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamos vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Šiandien žiniose. Sizifas užrideno akmenį. Daugiau apie tai mūsų reporteris Andrius. Būdavo ridenu tą akmenį ir kaip tyčia kas nors parašo. Kestuk! Arba pats ką užsižiūriu. Bet vakar palikau telefoną mašinoje ir užridenau. O ten ne jūsų akmuo ridenasi? Dabar nepanaudoti gigabaitį ridenasi į kitą mėnesį, o užsisakius bet kurį Max planą duomenys trigubinasi. Ežys. Įsiskaudo vėl man kelį. Štai sprendimas nuo bėdelės. Panaudok dabar diklaką ir sugrįšim vėl į taką. Diklak. Greitai malšina skausmą ir uždegimą. Dabar stiprus atkirtis skausmui 3 kart didesnėje pakuotėje. Diklak. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Daugelio atvejų padidėjęs jautrumas išlieka ir apsunkina pacientų gyvenimą. Sensodyne dantų pasta užtikrina ilgalaikę apsaugą nuo padidėjusio jautrumo. Rekomenduoju Sensodyne naudoti kasdien, nes ji tiesiog veikia. Išbandykite Sensodyne, įsitikinkite patys. Top ženklų dienos pigu.lt. Labiausiai jūsų pamėgti prekiniai ženklai tokie kaip Lego, Philips, Samsung ir daugelis kitų dabar iki 30% pigiau. Pigu.lt. Kodėl aš pasitikiu savo žarnynu, kai geriu antibiotikus? Nes nuo pirmos kurso dienos pradedu vartoti gerasias bakterijas Linex, kurios normalizuoja žarnyno veiklą. Pradėkite su Linex. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Oi, dar netobulai švaru. Todėl, kad indaplovė nesvari. Tuomet Somat. Somat indaplovė valiklis. Tiesiog įdėkite ir plaukite įprastai. Šalina kalkės ir riebalus. Tobulai švari indaploviai. Somat indaplovė valiklis. Aibė. Suprast tave iš pusės žodžio. Saulėgražų aliejus Natura su kortele tik 2,49 €. Jūs galite apsimesti, kad skausmas tik juokingas. Kam laukti, kol jis taps nepakeliamu? Greitai numalšinkite įvairius skausmus. Nalgesin, laiku pasakykite skausmai ne. Dega! Nebedegink skrandžio! Užgesink rėmenį su Nolfaza 20 mg. Viena tabletė ir apsauga nuo deginančio rėmens garantuota visai dienai.
Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistus vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojami vaistai gali pakenkti jūsų sveikatai. Patirk mažus džiaugsmus su Jakobs. Suteikia sparnus. Prieš jūsų akis unikalių formų molinių namų statybų meistras Olegas. Ekologiška, tolygų ekonomiška. Jo namuose ir šalia pastatytame garso kupole galima pasijausti kaip fantastinėme pasaulyje. Kai be pinigų, tai iš to, ką turi, padarai geriausia. Kaip atrodė šių netradicinių namų statybos ir ką reiškia gyventi juose, pamatysite laidoje Kada įkurtuvės. Jau šį šeštadienį, 13 valandą per Delfi TV. Šypsena keliantis iššūkiai bei kintantis kelionių planai. 5 eurus gali nusipirkti pasą ir gali keliauti. Keliaujam su Mantu Bertuliu laidoje Kitokios kelionės. Ilgai lauktas ir pirmasis beef patty Jamaikoje. Ketvirtadienį 21:30 per Delfi TV. Atmosfera, oras, vanduo, viskas yra maks tobula. Gyvenimas kaime su visais gražumais ir visais sunkumais. Nebuvo tiek nuotaikos, kiek šiandien yra nuotaikas, todėl kad sninga. Bet kai kas tai nelabai mėgsta tokį orą. Ūkininko rutina, kurioje nėra laiko nuobodžiauti. Bandom prisiviliot avis. Storos. Aiki čia nuką valgyt. Gana čia sniega graužt. Ištrūk į ūkį su ūkininko Petro dienoraščiu. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. 22 valandą per Delfi TV. Žiema puikus laikas jaukiai įsitaisius namuose skaičiuoti laimėjimus. Dar geriau milijoninius laimėjimus, nes loterijoje Eurojackpot žaidžiame net iki 120 milijonų eurų. Tiek laimėję galėsite leisti sau viską. Nepamirškite, Eurojackpot milijonus daliname net 2 kartus per savaitę. Trečiadieniais ir šeštadieniais 19:55. Stebėkite per televizijos kanalą Delfi TV ir portale Delfi. Kuprinę vedęs keliautojas supažindina mus su egzotiškiausiomis šalimis. Gražios, triukšmingos džiunglės, daugybė gyvūnų, daugybė paukščių. Kaip ir kuo gyvena mums svetimos kultūros. Oh my god! Piranijos, kaip Algirdas brakonierius. Tikras arabiškas turgus. Patyrusio keliautojo praminti takai laidoje Egzotiniai keliai. Penktadienį 20:30 per Delfi TV. 7bet kazino, 7bet lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Laida tikriems krepšinio gerbėjams. Kodėl lyga leido klubui, pasmerktam klubui pradėti čempionatą, man yra visiškai nesuvokiama. Netikėtos įžvalgos, buvusių ir būsimų krepšinio įvykių analizė. Nebūtinai treneris yra atleidžiamas, jisai geras ar blogas. Kartais komandai reikia kitokio, gal trenerio kitokio matymo. Ką Vilkai ryžosi padaryti po eilės nesėkmingų rungtynių. Krepšinio zona. Pirmadienį 22:30 per Delfi TV. Žvilgsnis į krepšininkų gyvenimo užkulisius kylant į Olimpą. Būdavo visą laiką abejonės, ar gali, ar negali. Daugelis žmonių savo tikro potencialo iki galo nesupranta. Nuo kiekvieno asmeniškai priklauso, ką tu pasieksi. Tikslo link. Olimpas. Sekmadienį 11:30 per Delfi TV. Žvejų pamėgta laida, kurioje pamatysite vertingus patarimus ir naujas žvejybos technikas. Oi, vos ją kitą dieną. Įvairaus dydžio laimikiai ir žvejybos sėkmės receptai. Oho, kaip jinai viską man sumalė dabar, žiūrėk. Šitą silkį. Šiandien kimpa. Šeštadienį 12 valandą per Delfi TV. Medikų, farmacininkų ir specialistų komentarai svarbiomis sveikatos temomis. Papačia esantis ledas, tai yra didelis iššūkis ir, žinoma, be galo daug traumų. Tai dažnai tie paūmėjimai būna siejami su tais temperatūrų sviravimais, kurie būna dažnai patiriami
pirties metu. Sveikatos receptas. Šeštadienį, 9 ryte per Delfi TV. Kągi, grįžtame į tiesioginę transliaciją iš 7bet nacionalinės krepšinio lygos. Šiandien čia Vytis VDU susitinka su Telšiais, tai yra savaitės rungtynės Šakiuose. Ir kol kas po dviejų ketvirčių Telšiai turi 6 taškų pranašumą dvikovoje su Vyčio VDU ekipa. Kol kas Telšiai atrodo šiek tiek geriau, bet kėlinio pabaigoje, antrojo kėlinio pabaigoje jau pamatėme šiokius tokius atsigavimo ženklus ir Vyčio VDU komandos. Žaidime, kadangi pavyko pagaliau pataikyti ir porą tritaškių Eriko Kučiausko komandai, nors iki tol didžioji dalis žaidimo buvo per priekinę liniją, per žaidimą baudos aikštelėje 32 iš 43 savo taškų pelnė Vytis VDU. Savo ruoštų prie visų tų 32 taškų dar galima mesti ar ne 5 baudų metimus ir lieka, kad būtent 6 taškai pelnyti tolimais metimais buvo ne iš baudos aikštelės, jokių vidinio nuotolio metimų, nieko kito nebuvo ilgą laiką. Januševičių žingsniai. Žingsniuoja Titas Januševičius, klaida pradeda trečiąjį ketvirtį. Aikštės šeimininkai. Ignas Razutis pradeda Telšių komandos ataką, perdavimas į baudos aikštelę Jakštui. Jakštą tiesiog rankomis išsistumė Augustinas Mikštas. Antroji asmeninė pražanga jam. Razutis. Dar vienas perdavimas Jakštui, šio verpstė ir netikslus perdavimas prie tritaškio linijos Pociui, čia Rasys, jo metimas viena ranka ir pataiko Deividas Rasys. Šiandien pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolą, pasak protokolo, jau yra surinkęs 6 taškus. Eimantas Žilius, Mikštas, atiduoda kamuolį Čelkai, šis pats į baudos aikštelę, Kumelis atšokęs prie tritaškio atakuoja ir tą daro netiksliai. Dar vienas atkovotas kamuolys Jakšto sąskaitoje ir kol kas šiame ketvirtyje nepelno taškų Vytis VDU. Jakštas pašokdino Mikštą ten sėkmingai, vėliau pataikyti pačiam Jakštui nepavyksta, kova dėl atšokusio kamolio ir galų gale taškus vis tiek sugeba pelnyti Telšių komanda, vėl susigražindama dviženklį pranašumą 53-43. Vienu metu antrajame ketvirtyje komandas skyrė ir 11 taškų. Kumelis. Gerai, prilipęs prie jo yra Ignas Razutis, perimtas kamuolys, čia Rasys pats bandys žaisti iki galo, tą daro ir išprovokuoja dar vieną Augustino Mikšto pražangą. Ignas Razutis Mikštui, tai yra trečioji asmeninė pražanga, Rasys keliaus prie baudų metimo linijos, o čia dar viena minutės pertraukėlė, kuri reikalinga aikštės šeimininkams. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Senelė,
Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsiginti rezultatyvinis atakomis. Rinktinės. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Baigėsi dar vieną minutės pertraukėlį. Deividas Rasys prie baudų metimo linijos ir šiandien Rasys gali dabar, jeigu pataikys abu baudų metimus, sukurti didžiausią turėtą Telšių komandos pranašumą. Dabar jis yra 11 taškų. Reikia dar vieno baudos metimo, kad pasiekti rekordinį. ...55-43, po dviejų Deivido Rasio baudos metimų. Telšiai įgyja rekordinį pranašumą, o šiame ketvirtyje per beveik jau dvi sužaistas minutes. Vytis kol kas nėra pelnęs nė taško. Čelka nuima kamuolį po varžovų krepšių ir dabar grūda jį iš viršaus. Reikėjo tokio emocinio epizodo Vyčio VDU komandai. Ne tik emocinio, bet ir šiaip, kad varžovai netolktų dar toliau. Leščiauskas, daug klaidinamų judesių, kova dėl atšokusio kamuolio. Januševičius greita Vyčio VDU ataka, Razutis nedaug trūko, kad pavogtų kamuolį dabar iš Augustino Mikšto. Na, Mikštas dar nebuvo to kamuolio aišku užvaldęs. 19 sekundžių savo išpuolį turi Vytis VDU. Čelka atmeta kamuolį Kumeliui, šis dar kartą bando laimę nuo tritaškio linijos ir šiandien kol kas Vyčio VDU kapitonas nėra pelnęs nei taško. Visus keturis metimus iš žaidimo yra prametęs, o kaip atakuoti iš toli jam demonstruoja Rolandas Jakštas, kuris šiandien pataiko jau antrą savo tritaškį. Apskritai, šakė Telšių komanda šiandien tų tritaškių nemeta daug, o čia du taškai ir pražanga. Sudėtinga metimą pataikė Deividas Kumelis. Tik pakalbėjau apie tai, kad nėra pelnęs taškų. O grįžtant prie tritaškių, Telšiai yra išmetę tik 5 tritaškių šiose rungtynėse. Iš jų 3 pataikė. Vytis VDU palyginimui pataikė tik 2, o išmetė jų net 9. Jakštas Pociui. Pocius įveikia Lepska. Pražanga yra skirta, čia norėtų Telšių komandos krepšininkai, kad būtų skiriama ir nesportinė pražanga Nojui Lepskui. Jaunuoliui antroji asmeninė. Dastinas Morkūnas, ką tik buvo mūsų ekranuose, nėra sugriežtinta pražanga. Pocius keliauja prie baudų metimo linijos, šiandien pradėjo startiniame penkete. Rungtynės Vilius Pocius, bet savo laiką šiek tiek buvo pribojęs dėl dviejų greitai susirinktų asmeninių pražangų. Čia Čelka, kaip prispaudė dabar Pociaus metimą prie lentos, o čia Ignas Razutis irgi pučia Tito Januševičiaus metimą ir tikra blokų fiesta čia šakiuose. Pasižiūrėkime dar kartą, čia antrasis blokas ir Ignas Razutis be pasigailėjimo Titu Januševičiui. Bet tiek viename, tiek kitame aikštės gale. Dabar blokais pasižymėjo komandos. Mikštas vėl prie tritaškio linijos, dar kartą metą vėl netaikliai. Čia Lepskas nuima kamuolį po varžovų krepšių ir išprovokuoja varžovo pražangą. Laukia du Nojaus Lepsko baudų metimai. Šiandien 4 taškus jau yra surinkęs jaunuolis.
10 taškų. Skiria komandas, Lepskas prideda ir antrą baudos metimą. Bei mažina atsilikimą iki vienženklio. Tiesa, šį ketvirtį ir toliau laimi. Telšių krepšininkai. 10 sekundžių atakai. Ignas Razutis. Jakštas gauna kamuolį po krepšiu, bando jį nusimesti ir čia puikiai gynyba. Puikiai gynyba, kurią demonstruoja Eriko Kučiausko auklėtiniai treneris, kaip tik mūsų ekranuose. Labai buvo patenkintas tuo, kaip komanda gynėsi, ten plojo net ir atsistojęs Erikas Kučiauskas. Morkūnas lieka su kamuoliu ir toliau. Dabar per Igną Razutį ir dar viena Igno Razučio pražanga. Yra fiksuojama čia. Razutis dabar jau su trimis asmeninėmis yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Nojus Radžius ant parketo vietoje jo, o Dustinas Morkūnas keliauja prie baudų metimo linijos pirmą kartą. Šios dienos rungtynėse pirmasis baudos metimas tikslą pasiekia. Ir po truputį pavyksta mažinti atsilikimą dabar Vyčio VDU komandai. 7 taškai skiria ekipas. Jakštas atakuoti nesiryžo. Vaščinskas nedaug trūko iki perimto kamuolio Vyčiui VDU. Šakinis irgi ką tik buvo mūsų ekranuose ten su savo asistentu. Dar viena pražanga prieš metimą. Tiesa, jau ketvirtoji komandinė Vyčių VDU. Radžius. Jo perdavimas čia komandos draugui. Leščiauskas kamuolį pagavo, bet nepataikė. Radžius turi dar vieną šansą, pataikyti nepavyksta, o čia greita ataka. Morkūnas gauna stogą. Na, kaip ir sakiau, šiandien Šakiuose tikra blokų fiesta. Dar kartelį Leščiauskas iš toli, vėl netaikliai. Čelka į kraštą, čia Mikštas. Dar vienas tritaškis skriejantis pro šalį. Radžius atkovoja kamuolį po savojų krepšių. Pocius atmeta kamuolį Leščiauskui. Na, galbūt dabar. Taip, pagaliau pataiko iš toli Gediminas Leščiauskas, prametė dabar kelis metimus iš eilės. O šį kartą metimas tikslą jau pasiekė. 14 Gedimino Leščiausko taškas. Jakštas yra surinkęs 16, tad pusę komandos taškų. Šiandien yra pelnę 2 Telšių ekipos krepšininkai. Mikštas įveikia varžovo gynybą. Jakštas bando blokuoti metimą, bet šį kartą be pražangos to padaryti jau nepavyksta. Pražanga Rolandui Jakštui, o čia reklaminė minutės per traukėlę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Gintro baldai
Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Įpusėjus trečiajam rungtynių ketvirčiui, 4:09 lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos, Telšiai ir toliau išlaiko savo pranašumą 61-51, bet čia pat Augustinas Mikštas stojasi prie baudų metimo linijos ir gali tą atsilikimą sumažinti, prameta pirmąjį savo baudos metimą šį vakarą. Augustinas Mikštas labai reikėjo taškų Vyčiui VDU. Buvo 4 iš 4, prieš tai sumetęs Augustinas Mikštas, dabar pataiko tik 1 iš 2, iki 9 taškų mažėja Telšių komandos atsilikimas. Čia vos neprarado kamuolio Nojus Radžius, tiesa Dastinas Morkūnas sužaidė koją. Naujas laikas buvo skirtas, Radžius. Lepskas ten ginasi prieš Radžių ir gali pabandyti išnaudoti tą Nojus Radžius. Atšoka prie tritaškio linijos, atakuoja, kamuolys išsisuka iš lanko, Rasys ima kamuolį po varžovų krepšių ir pelno dar 2 taškus. Deividas Rasys, ten Povilas Šakinis ir kiti Telšių krepšininkai dar žvalgos į arbitrą prašydami pražangos. Lepskas pataiko čia per jėgą, įverčia taškus. Nojus Lepskas jau 8 yra surinkęs jis. Kaveckis prie tritaškio linijos atsiduria kamuolys, Pažėra tik 5 sekundės atakai. Pažėra pats iki galo veržiasi ir gražiai suklaidina varžovą, bet nepataiko. Tiesa, Kaveckis atkovoja kamuolį po varžovų krepčių. Dar 1 antrasis šansas, Rasys su kontaktu netaikliai. O vėliau techninė pražanga. Už kalbas Deividui Rasiui buvo turbūt įsitikinęs Telšiškis, kad prieš jį turėjo būti fiksuojama pražanga, arbitrai to neįžvelgė. Ir tada jau Deividas Rasys, nesusitvardęs, pradeda rodyti emocijas. O emocijos šį kartą virsta techninę pražangą. Deividas Rasys, antroji asmeninė pražanga jam. Tiesa, tos techninės pražangos Dastinui Morkūnui paversti taškais nepavyksta. Tai buvo galimybė dar labiau priartėti ir pabandyti kabinti šiuose rungtynėse. Dabar tą teks daryti, pradedant ataką nuo savosios aikštės pusės. Vėl Morkūnas. Čelka. Baudos aikštelėje atakuoja netaikliai, bet Lepskas atkovoja dar vieną kamuolį ir vėl sugeba pelnyti 2 taškus. Dabar gera jo atkarpa. Slystelėjo Radžius, tiesa, kojos atrodo nepakėlė ir žingsniai nėra fiksuojami. Vis dar laimi šį ketvirtį 3 taškų skirtumų. Tiksliau, taško skirtumų Telšiai. Pažėra vėl bandys žaisti 1 prieš 1. Ne, renkasi perdavimą Rasiui. Šis atgal Pažėrai, Pažėra į baudos aikštelę. Sudėtingas Pažėros metimas, bet šiandien Tadas Pažėra juos pataiko. Jau 8 šio gynėjo taškas. Morkūnas. Prilipęs prie jo Radžius, Lepskas, Čelkai, Eimantas Žilius, randa dabar Roką Mačiulį. Morkūnas palei galinę liniją, labai sudėtinga metimą buvo priverstas mesti. Morkūnas laikas irgi ėjo į pabaigą, nebuvo ką daryti. Pusantros minutės. T.
Per Žiliaus rankas atakavo pats Radžius, pataikyti nepavyko, Morkūnas jau varžovo aikštės pusėje. Prasižengti negali nei viena, nei kita komanda, kitu atveju bus baudų metimai. Čia vagia kamuolį Kaveckis iš Čelkos. Greita ataka Pocius joje, Kaveckis bando užsibaigti, pražanga Rokui Mačiuliui. Ir Rokas Mačiulis čia padaro viską, jog varžovas tų lengvų taškų pelnyti negalėtų. Teks juos Kaveckiui dar užsitarnauti pataikant baudų metimus. Šiandien Laurynas Kaveckis prie baudų metimo linijos dar nestovėjo, bet iš žaidimo yra surinkęs jau 7 taškus ir nėra prametęs nei vieno metimo. Dabar baudos metimo Kaveckiui taip pat pavyksta pataikyti. Vėl iki 2 ženklio pranašumas auga. Antrasis baudos metimas taip pat yra tikslus. Kaveckio sąskaitoje 9 taškai, atkovotas kamuolys, perimtas kamuolys, viena klaida ir kol kas 100% pataikymas. Čelka. Perdavimas Kumeliui, šis atgal prie tritaškio linijos. Lepskas atakuoja iš tolimo nuotolio, nepataiko, bet Žilius atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Čia Čelka iki galo, 2+1. Labai sudėtingas metimas gavosi po to, kai kontaktas buvo. Vilius Pocius, pasižiūrėkime čia. Pabandė sukliudyti oponentui, bet taškai vis tiek yra krepšyje ir Pociui tai yra 3-oji asmeninė pražanga. Jis yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo lygiai taip pat kaip ir Deividas Rasys, Jakštas ir Leščiauskas. Grįžo ant parketo. Rolando Jakšto sąskaitoje šiandien jau 16 taškų, 6 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai, perimtas kamuolys ir 20 naudingumo balų. Pagal šį rodiklį jis yra geriausias žaidėjas rungtynėse. Leščiausko naudingumo balų augimas šiek tiek sustojo. Prisiminkime, po pirmojo ketvirčio buvo surinkęs jų net 17. Dabar jo sąskaitoje tų naudingumo balų yra 19. Radžius. Pats arčiau krepšio, gerą kamuolį iškišo Rolandu Jakštu ir tai yra dar viena pražanga prieš šį Telšių komandos aukštą ūgį. Gabrielius Čelka buvo rodomas mums, būtent jam ir yra įrašyta antroji asmeninė pražanga. Jakštas šiandien baudų dar nemetė. Trumpas pirmasis metimas. Antrasis taip pat skrieja pro šalį, bet nedaug trūko, kad atkovotų kamuolį Leščiauskas po varžovų krepšių. Ten iššoko aukščiau, kamuolį griebė, bet neišlaikė liksvaros ir krisdamas kamuolį vėliau jau prarado. O Deividas Rasys grįžta ant parketo ir keičia Nojų Radžių gynybai. Turbūt gynybai yra renkamasis toks keitimas. Povilas Šakinis supranta, kad dabar reiks gintis ir reikia kūnų, reikia kibumo. Praktiškai iki kėlinio pabaigos Vytis Vadovų kamuolį galėjo laikyti, tą kamuolį prarado, o vėliau dar ir pražanga užsidirba tas pats Gabrielius Čelka. Du lengvi šansai rinkti po tašką. Tadas Pažėra keliauja prie baudų metimo linijos. Protokolas sako, kad 8 taškus yra surinkęs Pažėra, dabar pameta pirmąjį. Čia pat pataiko antrąjį. Vėl 9 taškai skiria komandas, iki kėlinio galo gali būti su kamuoliu aikštės šeimininkai. 10 sekundžių, Kumelio rankose yra kamuolys, Žilius ateina statyti užtvarą. Kumelis vėl atakuoja pats ir pataiko, labai svarbus tritaškis metimas, su kuriuo pavyksta užbaigti trečiąjį kėlinį Šakių Vyčiui VDU. Ir situacija kol kas nesikeičia, kaip buvo po 2 kėlinių, taip ir po 3. Tarp komandų 6 taškai, priekyje Telšiai, keliaujame į pertraukėlę.
Kiekvieną jos žingsnį seka 500 000. Man bet kur nuėjus mane siek fotkina, filmuoja, aptarinėja. Jis stengiasi būti gera žmona, mama, dukra. Man atrodo, kad aš neturiu teisės ir aš liksiu absoliučiai nesuprasta dėl to, kad iš šalies aš turiu viską. Suprantama, jo kartais palūžta. Tas kalatojimasis, dusimas, širdies plakimas, nemiegojimas. Su Karolina mes kino penktadienį 20 per Delfi TV. Augintiniams ir jų šeimininkams. Maistinės alergijos ir yra maistinis netoleravimas. Yra du skirtingi dalykai. Istorijos apie tai, kaip surandame vieni kitus, bei patarimai, kaip gyventi sveikai ir laimingai. Skanukų turi būti ribos. Ant kiekvieno pakelio dažniausiai rašoma yra, kiek skanukų gali suvalgyti gyvūnas per parą. Duok leteną. Šeštadieniais 9.30 per Delfi TV. Taigi, trys keliniai jau baigėsi šiose rungtynėse, 68-62, toliau 6 taškų pranašumą prieš Vytį VDU išlaiko Telšių ekipos krepšininkai, toliau priekyje yra Povilo Šakinio vadovaujama komanda ir toliau kol kas niekaip nepavyksta Vyčiui VDU priartėti ir sumažinti to atsilikimo vienu metu. Trečiajame ketvirtyje tas skirtumas tarp komandų buvo išaugęs jau net ir iki 13 taškų, bet vis pavyksta vienu ar kitu būdu sugrįžti arčiau ir išlaikyti tą intrigą šiose rungtynėse Eriko Kučiausko komandai. Paskutinis galimai ketvirtis prasideda šiame susitikime. Telšiai su kamuoliu. Leščiauskas Radžiui, šis dar kartą bando laimę atakuodamas iš toli ir šį kartą jo metimas pasiekė tikslą. Prieš tai buvo prametęs net 4 tolimus metimus Radžius. Kumelis, jo reidas, atmeta kamuolį prie tritaškio linijos. Čia Mačiulis iš kampo, netaikliai, bet atkovoja kamuolį Eimantas Žilius. Antrasis šansas Vyčiui VDU, dar ir pražanga yra įrašyta Rolandu Jakštui. Oi, kokia klaidelė. Neperskaitė situacijos Mačiulis. Nelaukė jis ten perdavimo iš Kumelio. Ir dar 1 minutės per traukėlę vos prasidėjus ketvirčiui. Seven bet. Lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. ...73-62, vėl 5-0, iš kart atkarpėlę sugeba laimėti Telšių komandos krepšininkai per kelias atakas, išsiveržia vėl į priekį ir atsikūrė dviženklį savo pranašumą. Erikas Kučiauskas būtent dėl to vėl iš karto paprašė minutės per traukėlės, bet ji nepadeda, vėl nepavyksta suregsti rezultatyvios atakos. Radžius su kamuoliu čia, jo reidas arčiau krepšio, Radžius pataiko, nelengvas metimas, bet taškai yra krepšyje ir vėl atstatoma ta rekordinė. 13 taškų Telšių komandos persvara.
Mačiulis ieško komandos draugo po krepšiu, randa Lepską ir šis sugeba vėl pelnyti taškus. Šiandien geros rungtynės, jau 12 taškų yra Nojaus Lepsko sąskaitoje. Ir žaidžia vienas rezultatyviausių karjeros rungtynių seven bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Dabar šis aukšta ūgis, tiesa, gynyboje dabar neateina į pagalbą Rokui Mačiuliui. Ten Jakštas buvo po krepšiu, taškus pelnė greitas Vyčio BDU atsakas, du Gabrieliaus Čelkos taškai. Bet visų pirma, norint kažką nuveikti dar šiose rungtynėse, reikia jau pradėti nuo gynybos. Radžius. Vis ilgėja ir ilgėja, tiesą sakant, Telšių atakos jiems tai tinka. Leščiauskas dideliai žingsniais arčiau krepšio ir pavyksta dar kartą pralaužti jam varžovų gynybą. Čia Gabrielius Čelka prašosi keitimo, atrodo nesmagiai nusileido dabar ant parketo jis ir tas keitimas iš karto yra atliekamas. Ojojoj, čia labai nemalonu, jeigu patyrė traumą Gabrielius Čelka. Tikrai labai labai nesmagu būtų dėl to. Norisi tikėtis, kad nieko rimto ten nenutiko. Čia Kaveckio tritaškis ir Kaveckis toliau neprameta. 12 Kaveckio taškas visus, absoliučiai visus metimus šiandien Kaveckis pataikė, o tarp komandų rekordinis 14 taškų skirtumas. Prates savo ataką Vytis VDU. Bet skirtumas vis po truputį auga, o laikas toli gražu nėra Telšių komandos sąjungininkas. Tiksliau Vyčio VDU sąjungininkas. Telšiam, aišku, nėra kur skubėti. Tinka, kai laikas neina. Dabar netikslus. Kumelio metimas dar pabandė Mikštas kamuolį atkovoti po varžovų krepšių, bet ten vėl. Išsaugoti jo aikštėje nepavyksta ir kamuolys lekia tiesiog į užribį. Dar viena galimybė Telšių komandai priartėti prie pergalės šiame susitikime. Trys taškai krepšyje, pažėra, pataiko ir tolimą metimą. Ir na, panašu, kad reguliariajame sezone būtent, na ne tik, kad panašu, bet taip jau ir bus, galima sakyti. Čia dar ir perimtas pažėros kamuolys, perdavimas į kraštą, tritaškis, kurį meta Radžius, skrieja pro šalį. Įdomu tai, kad Telšiai šiemet laimėjo dvi savo tarpusavio dvikovas, kartą laimėjo Vytis VDU. Pirmajame ture ta pergalė, na, buvo išvarkta ir ten tik su sirena. Iš esmės laimėjo Telšiai prieš Vyčio krepšininkus 80-78, tuomet Vytis VDU laimėjo 84-77 ir paskutinį kartą, kai komandos susitiko tarpusavyje, tada 96-69 Telšiai tiesiog nušlavė nuo žemės paviršiaus savo varžovus. Tas skirtumas auga ir čia. Jau 17 taškų, dar vieną minutės per traukėlę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sugrįžk į universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos.
7 bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. '87-'70 ir toliau auga iki rekordinių aukštumų šiandien. Telšių komandos pranašumas niekaip nepavyksta Vyčiui stabilizuoti situacijos šiose rungtynėse ir galvoti apie pergalę dabar jau yra išties gana sudėtinga. Čia Lepskas atkovoja kamuolį po varžovų krepšių, pataikyti nepavyksta, bet vėl aukšto ūgis keliaus prie būdų metimo linijos, tai tikrai nėra pats blogiausias turbūt variantas. Galima šiek tiek sumažinti atsilikimą ir baudų metimais. Pirmasis Lepsko baudos metimas yra tikslus. Jau 13 taškų yra šio aukšto ūgio sąskaitoje. Čia pat ir 14. Pažėra yra šiek tiek spaudžiamas. Bet be didesnių sunkumų pereina į varžovų aikštės pusę dabar. Vėl pažėra 10 sekundžių atakai. Kaip ir sakiau, stengiasi ilgesnės atakas dabar reksti Telšių krepšininkai. Bet turbūt jiems svarbiausia yra tai, kad tos atakos būtų rezultatyvios. Dabar dar ir klysta Vytis VDU. Mačiuliui nepavyksta išsaugoti kamuolio aikštėje. Morkūnas sėda ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir pirmą kartą šiandien Domas Uosis pasirodo ant parketo. Pažėra iš toli. Ir dar vienas Pažėros tritaškis šiose rungtynėse. Jau 15 taškų Tado Pažėros sąskaitoje. Kol kas niekas negali sustabdyti ypatingai antroje rungtynių pusėje šio Telšių komandos gynėjo. 20 taškų skirtumas tarp komandų. Lepskas iš vidutinio nuotolio atakuoja netaikliai. Radžius su kamuoliu čia. Leščiauskas Žingsniai yra fiksuojami ir vėliau iš karto dar viena reklaminė minutės per traukėlę. Gyvenimas kaime su visais gražumais ir visais sunkumais. Nebuvo tiek nuotaikos, kiek šiandien yra nuotaikas, todėl kad sninga. Bet kai kas tai nelabai mėgsta tokį orą. Ūkininko rutina, kurioje nėra laiko nuobodžiauti. Bandom prisiviliuoti tą visą. Storos. Aikit čia nuką valgyt. Viena čia sniega graužti. Ištrūk į ūkį su ūkininko Petro dienoraščiu. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. 22 valandą per Delfi TV. Ar galiu užeiti, belsimės į svarbiausio pastato šalyje duris. Jei duris uždarytos, galima įlipti per langą. Bet to daryti jums nereikės, nes ši laida atveria visas užrakintas duris. Daugumai visai nematyta erdvė. Apsilankykite ten, kur kiti negali patekti. Saugiausia vieta Lietuvoj. Ar galiu užeiti? Trečiadienį 20.30 per Delfi TV. Dvidešimt taškų skiria komandas, lieka žaisti mažiau nei pusę ketvirtojo kėlinio ir dabar jau Telšių komanda yra visiška savo situacijos valdovė. Tik 20 taškų išvaistyti yra tikrai labai sudėtinga užduotis, juo labiau, kad laiko tikrai yra nedaug. 4 minutės viso labo yra likusios. Radžius čia persivaro kamuolį varžovo aikštės pusę, rizikingas jo perdavimas. Radžius yra spaudžiamas dabar ten palei galinę liniją, pačiame aikštės kamputyje ir užsidirba pražangą.
Rokas Mačiulis, na, sunku suprasti, ketvirtoji asmeninė pražanga, bet tik pirmoji komandinė Vyčiui VDU leidė varžovam per 6 kėlinio minutes sumesti 24 taškus, kai nesi nei karto prasižengęs. Dabar, aišku, tritaškis dar vienas yra pataikytas ir toliau labai, labai dideliais tempais taškus renka šiame ketvirtyje Telšių krepšininkai. Leščiausko sąskaitoje jau 23 taškai ir Leščiauskas šiandien rengia vieną geriausių savo pasirodymų 7-bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Rezultatyviausios rungtynės buvo 2021-aisiais, tada pavyko pelnyti 30 taškų, bet čia dar ne rungtynių pabaiga. Dabar Leščiauskas Anisimovui, šis po krepšių per varžovą ir pražanga yra įrašyta. Besiginančiam krepšininkui 2+1 Valerijus Anisimovas bando čia įrodyti rungtynių arbitram Vyčio VDU krepšininkai, kad Anisimovas tiesiog alkūnėmis ten sukosi ir nusistūmė savo oponentus. Ir už tai neva turėtų būti skirta pražanga puolime, bet kaip matome, ne, ir Telšių milžinas pelno dar 2 taškus, pataiko ir baudos metimą, tad iš viso 3 taškai. Čia jau desperatiški Vyčio VDU bandymai. Lieka kamuolys Mačiulio rankose. Prie tritaškio linijos Lepskas netaikliai. Radžius atkovoja kamuolį po savo krepšiu. 26 taškai tarp komandų. Čia dar vienas tritaškis pažėra. 20-asis jo taškas šiose rungtynėse. Na, šiandien atsirišusios rankos daugeliu. Vyčio VDU, tai yra Telšių komandos krepšininkų. Tai žaidėjas irgi pradėjo sezoną BetSafe LKL. Žaidė Mažeikių Ambasket Delamout komandoje. O dabar vėl grįžo į nacionalinę krepšinio lygą ir joje žaidžia po sugrįžimo geriausią savo rungtynes. Iki tol puolime tikrai nebuvo lengva įsižaisti šiam žaidėjui. Davetskis prie baudų metimo linijos. Metimas skrieja pro šalį. Ir tai yra pirmasis metimas šiame susitikime, kur jo nepataiko Laurynas Kaveckis. Prieš tai buvo pataikęs visus 4 iš žaidimo ir abu baudų metimus. Viena klaidelė, bet ir po tos klaidelės komandos pranašumas vėl auga. 28 taškai skiria komandas. Januševičius, varžovas žaidžia koją. Černius su kamuliu. Ilgą laiką buvo prisėdęs ant atsarginių žaidėjų suolo, prisirinkęs pražangų. Januševičius, pražanga išprovokuota. 2 baudų metimus. Mestitas Januševičius. Jam šios rungtynės taip pat nėra tokios geros, na, kad kaip ir toje dvikovoje, kai praėjusią savaitę Vytis VDU sugebėjo įveikti Marijampolės Sūduvą Mantingą. Tada Januševičius surinko net 30 taškų. Prameta antrąjį baudos metimą Titas Januševičius. Pusantros minutės. Lieka iki susitikimo pabaigos. Dabar jau vienintelis klausimas tik tas, kokiu skirtumu pergalė iš kovos Telšiai. Čia netikslus Leščiausko perdavimas prie tritaškio linijos. Pažėra kamuolio nesugauna, na, bet čia pažėros kaltinti tikrai negalima, nes paprasčiausiai perdavimas
buvo netikslus. Uosis. Jo klaidelė. Ir vėliau pats Domas Uosis pažeidžia taisyklės. Kaip tik Uosį ir matote savo ekranuose. Nedaug šiame sezone rungtyniaujantis žaidėjas. Radžius pats iki galo, taškai vėl yra krepšyje, 104 taškus jau yra suvertę telšiškiai. Uosis. 29 taškai, tai yra rekordinis pranašumas šį vakarą. Uosis, arčiau varžovų krepšio, gauna stogą nuo Anisimovo, tiesa Černius į makamulį po varžovų krepšių ir... Vėliau Nojus Radžius dar atrodė, kad blokuoja varžovo metimą, bet arbitrai galų gale išvelgė taisyklių pažeidimą. Černius prie baudų metimo linijos prameta pirmąjį. Šiandien yra surinkęs 3 taškus. Dominikas Černius. Antrasis tikslą pasiekia. 28 taškai tarp komandų. Na, dar yra priversti rengti šią ataką. Telšiškiai. Na, vis tik ne. Vis tik ne. Jau deda, liku žaisti net pusę minutės. Nusprendė nebereksti atakos Telšių komandos krepšininkai. Kamuolys paliktas aikštės. Viduryje ir šios rungtynės jau yra baigtos, treneriai jau irgi yra aikštėje rungtynėms net nepasibaigus oficialiai, tik dabar nuaidi finalinė šių rungtynių sirena, kuris skelbia, kad Telšiai iškovoja triuškinamą pergalę šiose rungtynėse 104-76 visiškai subirėjo lemiamo ketvirčio metu Eriko Kučiausko komanda 36-13 ketvirtąjį kėlinį laimėjo Telšių krepšininkai, kuriem tai yra dar viena pergalė, svarbi pergalė, kuri komanda toliau laiko turnyro. Lentelės, na, galima sakyti taip, viršūnėje Telšiai toliau užtikrintai žygiuoja trečioje pozicijoje ir dabar jau pagal pergalės paveja net ir Marijampolės Sūduva Mantinga. Tiesa, Sūduva Mantinga bus sužaidusi rungtynėmis mažiau. Tokia buvo savaitės dvikova 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems, su jumis atsisveikinu iki kitų kartų ir linkiu gražaus likusio vakaro. Iki.
Luminor Black. Daugiau nei kasdienė mokėjimo kortelė. Luminor. Orijus Gasanovas atranda naujus skonių ir spalvų žemynus. Apsiperk galėčiau tikrai. Čia visiška Amerika. Keliaukite drauge. Pasigrožėti ir pasvajoti. Balto smėlio pliažas. Orijaus kelionės. Trečiadienį 21 valandą per Delfi TV. Šypsena keliantis iššūkiai, bei kintantis kelionių planai. 5 eurus gali nusipirkti pasą ir gali keliauti. Keliaujam su Mantu Bertuliu laidoje Kitokios kelionės. Ilgai lauktas ir pirmasis beef patty Jamaikoje. Ketvirtadienį, 21.30 per Delfi TV. Atmosfera, oras, vanduo, viskas yra maks tobula. Džiaugsmas turi skonį. Ring of Joy donutsai. Kiekvienos smaližiaus svajonė. Iki? O gal tikrai iki? Lengva žiūrėti ir dar skaniau valgyti. Patyrę virtuvės šefai serviruoja krūvą receptų įkvėptų vieno paprasto patarimo. Lengvai ir skaniai. Sekmadienį 11 valandą per Delfi TV. Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Laidą nepatogus klausimai žiūrėkite tik internetu, portale Delfi. Ar rimtai Mantas Katleris nebeatlaiko tempo dalyvaudamas su tavimi? Normalu, žmogus metus jau. Netikėtas atvirumas ir žvaigždžių paslaptys. Per 2 mėnesius dėl Trump kilnų. O kaip? Berną, man atrodo, įsimylėjau ir aš tiesiog nevalgiau. Aš jaučiau mirti šalia, aš jaučiau, kaip nekvėpuoju už nugaros. Tai, kad aš likau gyvas, to lygų stebuklų, žinai. Nepatogus klausimai su Rolandu Mackevičiumi. Sekmadienį, 19 valandą, tik portale Delfi. Žvejų pamėgta laida, kurioje pamatysite vertingus patarimus ir naujas žvejybos technikas. Oi, vos ją kitą dėlį. Įvairaus dydžio laimikiai ir žvejybos sėkmės receptai. Oho, kaip jinai viską man sumalė dabar, žiūrėk. Šitą silkį. Šiandien kimpa. Šeštadienį, 12 valandą per Delfi TV. Nuo svarbių politinių iki visuomeninių įvykių. 30 milijonų pavogti ir kad niekas netrastų, kas pavogė neįmanoma. Garsus pašnekovai ir visiems rūpimi klausimai. Man atrodo, kad mes turim žiūrėti tos įstatymus, kurie yra, žiūrėti priežastis, kodėl šitie įstatymai neveikia. Diskusijų laida iš esmės. Nuo pirmadienio iki ketvirtadienio. 18 valandą per Delfi TV. 7bet kazino, 7bet lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Laida tikriems krepšinio gerbėjams. Kodėl lyga leido klubui, pasmerktam klubui pradėti čempionatą, man yra visiškai nesuvokiama. Netikėtos įžvalgos, buvusių ir būsimų krepšinio įvykių analizė. Nebūtinai treneris yra atleidžiamas, jisai geras ar blogas. Kartais komandai reikia kitokio, gal trenerio kitokio matymo. Ką Vilkai ryžosi padaryti po eilės nesėkmingų rungtynių. Krepšinio zona. Pirmadienį 22.30 per Delfi TV. Kaip ir geros istorijos, skaniausi receptai perduodami iš kartos į kartą. Nieko ypatingo, visa esmė šitos kiaušinienės tiesiog pats kepimas. Pokalbiai su žymiomis mamomis ir lengvai pagaminami patiekalai. Daug kas valgo skistesnius, o mes mėgstam, kad kuo daugiau visko būtų, tai mes negalim ir tų daržovių. Mamų virtuvė. Antradienį, 20 valandą per Delfi TV. Žvilgsnis į krepšininkų gyvenimo užkulisius, kylant į Olimpą. Būdavo visą laiką abejonės, ar gali, ar negali. Daugelis žmonių savo tikro potencialo iki galo nesupranta. Nuo kiekvieno asmeniškai priklauso, ką tu pasieksi. Tikslo link. Olimpas. Sekmadienį, 11.30 per Delfi TV. Kuprinę vedęs keliautojas supažindina mus su egzotiškiausiomis šalimis. Gražios, triukšmingos džiunglės. Daugybė gyvūnų, daugybė paukščių. Kaip ir kuo gyvena mums svetimos kultūros. Oh my god! Piranio tipkit. Algirdas brakonierius. Tikras arabiškas turgus. Patyrusio keliautojo praminti takai laidoje Egzotiniai keliai. Penktadienį 20.30 per Delfi TV. Apie mirties bausmę. Žinote, kas toks Stanislavas Butkaitis? Ne, ne Seimo narys.
ir ne estrados princas. Taip, vilnietis. Reikia salės pagalbos? Prašom. Jis gyveno prieš 500 metų. Taigi gyveno savo Stasys ir vargo nematė. Buvo bajoras ir turėjo 3 brolius. Ir viskas ėjosi neblogai, kol kartą susipyko su vienu iš brolių. Taip susipyko, kad ėmė ir užmušė jį. Pagoniškoje Lietuvoje niekas nebūtų per daug kvaršinės galvos. Koks nors Mantvildas nužudė tavo tėvą, patiko Mantvildo už kampų ir suvaryk jam peilį tarp šonkaulių. Čia gal kiek ir perdedu, bet kraujo kerštas seniesiems lietuviams buvo savaime suprantamas dalykas. Tačiau dabar 16 amžiaus pradžia. Žudikas turi stoti prieš teismą. Stanislovas bajoras, todėl nagrinėjant jo bylą dalyvavo pas didysis kunigaikštis Aleksandras Jogailaitis. Veiksmo vieta – valdovų rūmai. Įrodymai akivaizdus, todėl sprendimas greitas. Stanislovas kaltas. Bausmė nukirsti galvą. Kaip manote, kur Vilniuje kirsdavo galvas? Rotušės aikštėje maždaug ten, kur dabar statoma kalėdų eglė. Kartais ten pats sukraudavo didžiulį laužą ir degindavo ypatingus nusikaltelius. Pavyzdžiui, tuos, kurie išdrįsdavo klastoti didžiojo kunigaikščio dokumentus. Taigi iškart po teismo Stanislovui teko žygiuoti į Rotušės aikštę. Jį lydėjo du broliai ir žvelgūnas. Tai toks teismo pareigūnas, jis rūpinosi, kad viskas vyktų pagal įstatymus. Iš karto susirinko nemaža minė. Joje buvo nemažai bajorų. Žvelgūnas džiugavo. Mat, anais laikais buvo mąstoma taip. Jei bajoro egzekuciją stebė kiti bajorai, vadinasi, viskas absoliučiai teisėta. Įdomu tai, kad į bausmės vietą vedamam Stanislovui prie šono kabojo kardas. Tai vienas svarbiausių bajorystės simbolių. Kardą teko atiduoti tik atėjus į Rotušės aikštę. Be to žvelgūnas jam nuo galvos nuplėšė kepurę, liepė nusivilkti viršutinius drabužius ir nusiauti batus. Visi aukos daiktai turėjo atitekti budeliui. Retkarčiais nepaprastai pasisekdavo. Pavyzdžiui, nukirtęs galvą vieno kunigaikščio tarnui, budelis jo bate rado 18 lenkiško auksinų. Tai maždaug 2000 eurų. Bet grįžkime pas Stanislovą. Stovi jis basas, apsigobęs vien drobinę maršką ir prašo. Leiskite prieš mirtį atlikti išpažintį. Žvelgūnas leido. Teko eiti Bernardinų vienuolyną, iš paskos sekė žioplių minė. Stanislovas buvo gudrus vyras. Jis suprato, kad išpažintis tai paskutinis šansas išsigelbėti. Todėl po išpažinties pas Žvelgūną ir Stanislovo brolius atėjo keli vienuoliai ir maldavo. Pasigailėkit Stanislovo. Ir neįtikėtina, bet faktas, broliai jam atleido. Vienas jų, Kasparas, vėliau taip prisiminė tas akimirkas. Su broliu Venslovu pasitarė, neišdavėme Stanislovo mirčiai ir paleidome jį, kad atgailautų už savo nuodėmę. Įsivaizduojat, kaip keikėsi budelis, kai sužinojo, kad bausmė atšaukta? Veltui galando dvirankį kalaviją. O svarbiausia, sugrįžęs Stanislovas atsiemė savo kardą, drabužius ir batus. Štai taip pasisekė tam Stasiui. Vilniaus Gaonas. Legendos, gandai ir stebuklai. Pradėkime nuo to, kad niekas tiksliai nežino, kaip jis atrodė. Taip yra vienas paveikslas, galbūt tapytas Gaono gyvam esant. Į mus žvelgė senyvas vyras su jarmulka ir ilga barzda. Bet ar tai tikrai Gaonas? Vieni tvirtina, kad garsųjį Vilniaus žydą jo namuose naktimis tapė kažkoks Vilniaus universiteto studentas. O kiti aiškina, kad visa tai prasimanimai ir paveikslė visai kitas žmogus. Egzistuoja dar du Gaono portretai su dailininkų vardais ir pavardėmis. Abu buvo gausiai tiražuojami spaustuvėse. Todėl šiandien mes manome, kad Gaonas atrodė taip, kaip tuose paveiksluose. Bet jų autoriai gyveno gerokai vėliau ir tikrai nematė Gaono gyvo. Ar galima pasikliauti jų paliktais atvaizdais? Legenda tapo Gaono įprotis miegoti vos po 4 valandas per parą. O kai dieną imdavo laužti snūdas, Gaonas įsitraukdavo patikimą ginklą dubenį su šaltu vandeniu. Sumergdavo kojas ir toliau studijuodavo šventuosius raštus. Žydai išlovina Gaoną kaip mokslo žmogų, bet Gaonas beveik nebendravo su mokslininkais. Jo draugija apsiribojo keliais mokiniais ir būtent jų užrašuose užfiksuoja daugiausia Gaono minčių. Jis tikėjo mistiniais žydų tekstais, nes manė, kad jie padeda įminti tikėjimo paslaptis. Bet o namuose buvo sukaupęs visokiausio amuletų kolekcija. Ir pačiam Gaonui kartais priskiriama antgamtinių galių. Pavyzdiui, pasakojama, kad per Tado Kosciuškos sukilimą, kai Vilnių buvo apgulę rusai, patrankos sviedinys įskriejo į didžiąją sinagogą. Ten meldėsi daug žmonių, taip pat ir Gaonas. Nors šiaip prie tai išeidavo iš namų, rūkstantis sviedinys įstrigo sinagogos sienoje, bet nesprogo. Nes
Gaonas spėjo garsiai perskaityti atitinkamą psalmę. Žydai žinojo, kad ryškiausias jų bendruomenės protas tiki mistiką ir net bendrauja su dvasėmis. Todėl pasakojo, kaip jis iš vieno rūsio stiklių gatvėje išvarė piktasias jėgas. Ten gyvenusi šeima po to labai jam dėkojo ir džiaugiasi, kad pagaliau galėjo ramiai įsimiegoti. Kartais Gaonas pats inspiruodavo mistiškas diskusijas. Pavyzdžiui, kalbėdavo savo mokiniams apie paslaptis, kurias sužinojo tiesiogiai iš pranašo Elijo. Mistika traukė jį nuo jaunystės. Pasakojama, kad būdamas 13 būsimasis Vilniaus Gaonas bandė sukurti golemą, molinį padarą, kuriam galima įpūsti gyvybę atlikus kabalistinius ritualus. Tiesa, panašios istorijos gyvavo įvairiose žydų bendruomenėse visoje Europoje. Prahoje, šalia pagrindinės sinagogos, golemui net pastatytas paminklas. Vilniaus Gaonas jau daugiau kaip 2 amžius yra žydiškoje Vilniaus legenda, o legendomis verčiau tikėti pernelyg nesigilinant, kiek jos tikroviškos. Įsivaizduokit, vat tinderina ir jau susirado kažkokį partnerį ir palaipsniui, nu, iš pat pradžių medaus mėnuo, viskas labai super, viskas labai gerai ir tada pradeda lysti, na, galai, pradeda matytis, kad tai yra kažkoks ar piknaudžiavimas psichoaktyvio medžiagom arba galbūt yra kažkoks smurtas ir taip toliau ir ką tada ta moteris galvoja. Ar ne, nu va, vėl mane pasisekė, ar ne, vėl aš nesukūriau santykių, mano medaus mėnesis baigėsi, reiškia, aš neverta, aš negaliu, o gal jisai pasikeis. Gal jisai pasikeis. O kaip tada tokia hipotetinė moteris reaguoja į vyriškį, kuris, va, kaip sakiau, panaudokime tą žodį, yra adekvatus ir jai merkia akį? Ar ne galės priimti į savo gyvenimą? Iš tiesų, praktika rodo, gali būti visaip, bet praktika rodo ir tikrai susiduri dirbdama su klientais su tuo, kai klientai sako, kad man neįdomu. Nu, man vat kažko trūksta, nu, man per geras. Ar ne, nu, vat reikia to kažko. Bet čia yra disfunkcija. Tai mano vyras, iš tikrųjų irgi, jis buvo priklausomas labai nuo savo mamos. Mama jį pasigimdė labai vėlai, 42 metų. Ir jinai viską pirko, jinai darė valgyti, jinai reguliavo, kas bus namie. Jinai netgi jam pasakydavo laiką, kad jisai turi grįžti namo. Ir mes vienąkart grįžom po 9 ir gavom labai stipriai bart. Jūs abu su toktiniai, suaugę žmonės. Tai mes gyvenom irgi pas ją. Jinai eidavo, perklodavo mūsų lovą, purtydavo pagalves, peršlodavo mano kambarį. Tai va, tai galima sakyti, kad mano mama mane po padu laikė, aš susiradau tokį patį vyrą, kurį laikė mama irgi po padu. Aš laikiaus teisės. Dabar pasakysiu tai, ko niekam nesusakys, realiai. Aš laikiaus teisės, aš turėjau pereiti medicininę. Nuėjau pas vieną psichiatrę, sako, Mariau, o tavo draugė ne tokia ir tokia pavardė draugė, sakau, jo. Sako, Mario, kai gims vaikas, dar vaiko nebuvo. Sako, kai gims vaikas, pasimkit vaiką ir varykit iš Mažeikių. Sakau, kodėl? Sako, jos mama pas manęs gydėsi, jinai tam tikrą priklausomybę turi, kur turi kontroliuoti žmonės palei save. O kai aš kažkaip praleidau pro ausis, tipo taip ir taip. Nu, pasakė. Akurat, laikas ėjo, vaikas gimė ir prasidėjo tie, kaip sakiau, tie pykčiai. Vaikas pas ją, tipo taip ir taip, taip ir taip. Nu, aišku, tas tęsės pusantrų metų tie pykčiai. Man blaivios dienos sunkiai buvo. Man ne tas terupėjo. Man vaikas paskutinioj vietoj buvo, žinokit. Tiek karjera, tiek vaikas paskutinioj vietoj. Man svarbiausia buvo alkoholis. Aš šeštadienį turėjau koncą Latvijoje, išvažiavau į Latviją koncertuot. Grįžtu apie 2:30, apie 2:00 nakties, atidarau duris tuščio.
nei vaiko, nei tam, tam tikrų daiktų neliko, nieko nebeliko. Galvoju, kas čia dabar? Nu, tu blamba, blamba. Žiūri, tik ant stalo buvo palikti 5 lapai. Su tavim nėra ateities, bla, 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 taip ir toliau žodžiu. Ir proga buvo, manęs nėra namie, tai susirinko daiktus ir išvarė pas tėvus. Ar laiškė minėjo jūsų santykius su alkoholiu? Jo, ten true, bet to dalyko nesureikšmino. Aš kaip sakiau, kai mes susipažinom, aš ne per daugiausiai. Ai, ne, tuo tarpu aš visiškai nevartojau. Aš tik pradėjau vartot tada, kai prasidėjau su ta uošvinė, tie tokie nesklandumai. Tai va, toks mūsų išsiskirimas. Po to buvom susitikėmės, kaip jinai, kaip ir buvo norėjęs grįžti. Bet aš jau sakau, nebenoriu iš tokį gyvenimo, sakau, čia gyvenam triese, o ne dviese jau. Šiaip kaip psichologai dirba, tai turi būti gera lėlė ir bloga lėlė. Tai jeigu yra rakana, tai tada turi būti ir fėja. Jeigu yra vilkas, ane, tada kiškis turi būti. Turi būti teigiamas ir neigiamas. Aš prisimenu, kad man visą laiką būdavo labai liūdna. Ir visą laiką kažkaip gaila būdavo mamos. Visą laiką norėdavosi, kad jai būtų gerai, kad jai būtų smagu, kad jai visko būtų patenkinta. Nes aš suprantu, kad jai daug reikėjo dirbti ir visą laiką būdavo pavargusi. Ir negalėdavo galbūt, ne galbūt, bet tikrai neturėjo galimybių tiek laiko skirti mums, kiek reikėtų. Ir man visą laiką būdavo liūdna. Ir aš stengdavosi pabėgti, būdama šeimoj, užsidaryti savo rate. Pabėgti nuo to viso gyvenimo, kaip tai pasakyt, savo kambarį, kur aš klausydavausi muziko, šokdavau. Tada broliai su sesė žiūrėdavo per kampą, nes aš nieko negirdėdavau ir juokdavosi iš manęs. Tai aš labai laukdavau, kad visi išeitų iš namų ir aš galėčiau suleisti muziką, šokti, dainuoti. Tai galbūt tai gelbėjo mane nuo to tokio gyvenimo, tas pabėgimas toksai. Ar didelė yra koreliacija tarp suaugusių alkoholikų vaikų, kurie patys tampa alkoholikais? Yra taip pat paskaičiuota. Aišku, mes tai skaičiais negalim kliautis 100%, bet maždaug yra žinoma, kad nuo 25% iki 40% vaikų užaugę taip pat tampa alkoholikais arba žalingai alkoholį vartojančiais asmenim. Tai vėlgi labai priklauso nuo regiono. Gali būti įvairiai, tačiau skaičiai yra labai dideli ir aš pati savo praktikoje su tuo esu susidūrusi ir tą matau, kad patys tėvai labai pripratina vaikus prie alkoholio. Tai gali skambėti keistai, tačiau galim išskirti dvi grupės. Viena grupė yra tėvų, kurie švenčia ir pasisodina vaiką, palaikyk man kompaniją. Aš irgi buvau savaitgalinė alkoholikė, kaip mama, vaka perėmus ir gerdavau savaitgaliais, atidirbu savaitę ir penktadienis, tai yra mano diena, man reikia palsėti, aš nusiperku brendžio, alaus, nusiperku gatavo maisto, tikrai nieko negamino ir tada švenčiu. Ir aišku, nėra tai gerai. Nes tada išgėrus ir vaiką auklėdavau, ko negalima aišku daryti, kur pro pirštus praleidė, tai gal čia irgi iš mamos išmoktas. Kai išgirdinėjau, tai tikrai tai buvo, kad reikėjo slėpti, reikėjo meluoti, kad aš ten blaiva ir taip toliau. Tai kai išgirdinėjau, tai šitas tikrai buvo, kad slėpti tą savo išgirdinėjimą ir tikrai meluodavau. Mano dukra išmoko. Nes jai reikėjo manipuliuoti tarp manęs ir mano mamos, tai tarp savo močiutės. Nes jai turbūt daugiausiai teko šitos kančios, jinai labiausiai nukentėjo, nes jinai gyveno tarp dviejų žmonių. Ir norėjo ir jai būti gerai, ir man gerai būti. Ir mano mama jai apie mane šnekėdavo, aš nemėgstu apkalbinėti žmonių. Tai vat, jinai tai išmoko manipuliuoti, bet tai yra labai sunku. Ir aš pilnai ją suprantu, ką jinai išgyveno ir kokį pragarą patyrė, kad išlaviruoti tarp dviejų žmonių, kurie pykstasi. Ar į ko priklausomų žmonių ratą įeina, pavyzdžiui, tolimesni žmonės?
pavyzdžiui, geriančiojo asmens darbdaviai? Taip, aš galbūt drąsiai neteikčiau, kad jisai yra ko priklausomas, tačiau net ir skaitant literatūrą tikrai galima rasti, kad alkoholį ar kitas psichoaktyves medžiagas vartojantis žmogus paveikia ne tik savo jų artimuosius, bet ir darbdavius, ir draugus, todėl kad jį vis tiek turi dangstyti, prie jo derintis, ten kenkia darbo našumui galbūt ir taip toliau. Tai tikrai taip. Labai aišku, esu dėkingas dabar šiai dienai pavaduotojai savo Danutei, kuri iš tikrųjų apsiėmė mane čia, pažiūrėjau, daleiskim priimti, o daugelį žmonių skambučiai, kam tu priimi tą Petrauską, čia čioks toks tave paves, o jinai, mes su jie pasikalbam, jinai kaip man antroji mama yra. Mes pasikalbėjom, jinai pasakė tą man tiesiai šviesiai. Aš jai sakau, aš esu širdies žmogus, jeigu man patinka, matau žmogus, aš dėl jos tenksiuos. Va, vilka mini, vilkas čia. Jau trumpai paklausti, kaip sekasi Mariui kartu dirbti. Sakė, kad jūs esate ir labai gera vadovė ir kad galima nuo širdies pasikalbėti. Va, tai man... Ačiū už įvertinimą. Panos! Visi sveikina, visi pažįsta, visi tą. Čia baliai, vakarėliai, koncertų nespėjai koncertuoti, reiškia. Pinigų kaip neskaičiavau buvo tas momentas, tas didelis ir geras. Tai aš išleisdau, nežinau, visam tam reikalui, nu gal 15-20 tūkstančių litų. Tai tikrai nėra kietai, nėra krūtai, tai yra blogis. Nu, buvo tas momentas, kuris, ačiū Dievui, praėjo. Ir tikiuosi, nesugrįš niekada. Realybės šou metu mes jau irgi mėgavomės. Aš tai asmeniškai nuo alaus pradėjau. Ir pas mus būdavo alaus šaldytuvas didžiulis. Ir jį nuolat papildydavo. Ir nu, aš, kaip sakant, skanavau. Tai buvo tiesiog kasdienybė, tokia būsena buvo tokia svaiginanti, tai tiek svaiginantis nuo alkoholio, tiek ir nuo populiarumo, nuo šlovės, gi mes va, buvomgi visur vežiojami, visur viskas už mus buvo pasirūpinta, aš tiesiog galbūt pasakyčiau taip, jaučiausi lyg būdamas stovykloj kokioj. Reiškias, kaip stovyklautojas. Mokintis dainas, įrašų studiją nuolat važiuodavom, įrašinėdavom, dirbom realų darbą. Taip, lipdavom į sceną ir klysdavom ir gerai pasisekdavo, visai būdavo. Būdavo jo, tipo, nu, prirašymą reikia padaryti. Prisirašymą kažkokį, atšvest kažką. Tas būdavo toksai, nu, pavyzdžiui, nebūdavo koncertų, kad tau kas nors nepasiūlytų, pavyzdžiui. Nes visi švenčia. Tu atvažiuoji į šventę. Ir tu, jeigu nu, mėgaujasi ir pats nevairuoji, tu aišku, vieną kitą, oplę, ir pirmin. Tai būdavo taip. Ir buvo man net įvykis, kad dar laukinių vakarų salūnas buvo tais laikais. Tai man buvo, kad labai įsigandau ir paskui sakiau, niekada negersiu lipant į sceną. Nu, prieš lipant į sceną. Tai buvo esminis įvykis. Vieną kartą laukinių vakarų salūne dainavau ant tokio kelmelio. Ten buvo, nu, tokie kelmai buvo sustatyti ten ir, nu, kaip dekoracija. Ir žmonių tuo metu nebuvo labai daug, bet aš jau buvau gerai šiltas. Ir nežinau, gal mažai valgęs buvau, gal kažkas buvo, ar nuovargis buvo didelis, ar kas. Bet aš dainuoju atsistojęs ant to kelmelio ir man tiesiog
taip išsireikščiu, trūko plionkė, reiškia, nu, aptemo akysą, reiškia, ir man toksai pojūtis, kad aš prabudau lyg tai ryte, nu, toks pojūtis, nu, trumpai toks atsijungia smegenis ir vėl, ir toks, ir aš atsikeliu ir taip girdžiu, tun-tun-tun pragrojimas eina, kur be būtum tu, dar daina dainavau, kur be būtum tu, reiškias dainuoju, ir eina pragrojimas, tun-tun-tun, ir aš apsižvalgau ir žiūriu žmonių akys, va tokios į mane žiūri, ir aš galvoju, galvoju, kas čia įvyko, ir pats nesusigaudau, bet kadangi jau milijoną kartų dainavęs tą dainą, aš tiesiog automatiškai įstojau ir toliau dainuoju ir toliau tęsiu koncertą, lyg niekur nieko nebuvę. Bet aš viduje kaip išsigandau, tai nu, kosmosas, tai gerai, kad nenukritau, gerai, kad nenuvirtau, gerai, kad nesusilaužiau ko nors, dar kažko. Čia tai galėjo baigtis labai labai blogai, bet tas buvo esminis lūžis, vat, būtent šitas, kad prieš koncertą iš viso jokio alkoholio. Pas laikas eiti į darbą. Nu va. Red Bull suteikia sparnus. Pristatome naująją Parodontax Active Gum Repair. Jei pastebite kraujo valantis dantis, tai gali būti blogėjančio domino efekto pradžia. Naujoji Parodontax Active Gum Repair aktyviai padeda pagerinti dantenų būklę jau po vienos savaitės. Naujoji Parodontax Active Gum Repair. Nepamiršk kavos. Gyvenimas nelengvas, kai negali laisvai kvėpuoti. O Trevin Mentol greitai atkemša jūsų nosį ir veikia iki 10 valandų. Be to, jo sudėtyje nėra konservantų. Mėgaukitės kvėpavimu su Trevin Mentol. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Pakalikai jau čia. Oho, štvirtas! Tegul linksmybės prasideda su nauja pakalikų kolekcija. Registruok bet kurio Kinder ar Hanuta produkto pirkimą ir laimėt puikių prizų. Sužinok daugiau Kinder.com. Kiekvienas drąsus sprendimas yra svarbus. Naujasis Toyota CHR. Mėnesinė įmoka nuo 283 eurų. Žiūrėkite toyota.lt. Užklupo skausmas? Išbandykite Solpadein Express. Paracetamolio ir kofeino dvejopo poveikio šnipščiasias tabletes, kurios veikia greitai. Solpadein Express greitai ir veiksmingai malšina skausmą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Pirmo spaudimo aliejus Floriol. Kad maistas būtų sveikas ir skanus. Floriol. Gaminkime skaniai. Išbandykite Corega Max fiksaciją ir kontrolę. Kliniškai patvirtinta. Suteikia maksimalią fiksaciją bei 5 kartus geriau apsaugo nuo maisto dalelių patekimo po protezais. Mėgaukitės maistu drąsiai su Corega Max Fixation and Control. Mano maišas pilnas, protingos prekės. Kaimynam atrodo, kad aš visko aptekęs. Reik turėti proto, žinot ką paimti. Padėti apsipirkti, jie manęs prašo metai kelinti. Būk genijus, rinkis kaip Eugenijus. Iki pienas bus 85 centai, o iki marinuotiems agurkams -50%. Sutaupyk su iki Clever ir Bila. Aflubin Plus, bet kokiam kosuliui. Natūralios kilmės sudedamosios dalys. Palengvina ir sausą ir drėgną kosulį. Sirupas nuo kosulio visai šeimai. Aflubin Plus. Šiandien žiniuose. Sizifas užrideno akmenį. Daugiau apie tai mūsų reporteris Andrius. Būdavo ridenų tą akmenį,
Ir kaip tyčia kas nors parašo. Kestuk! Arba pats ką užsižiūriu. Bet vakar palikau telefoną mašinoje ir užridenau. O ten ne jūsų akmuo ridenasi? Dabar nepanaudoti gigabaitai ridenasi į kitą mėnesį, o užsisakius bet kurį Max planą, duomenys trigubinasi. Ežys. Top ženklų dienos pigu.lt. Labiausiai jūsų pamėgti prekiniai ženklai tokie kaip Lego, Philips, Samsung ir daugelis kitų dabar iki 30% pigiau. Pigu.lt. Atradome mūsų geriausią dantų balinimo sprendimą. Colgate Max White Ultra. Kitaip neįprastos dantų pastos dėl unikalios sudėties jį pašalina gilius spalvos pakitimus ir išbalina per 3 dienas. Šipsokitės drąsiai ir jauskitės tobulai. Colgate Max White Ultra. Mama rūpinasi manimi, bet kartais norėčiau, kad jį rūpintasi mano mama. Terafluen D veiksmingai palengvina daugumą peršalimo simptomų ir padeda jaustis geriau jau po 10 minučių. Teraflu ND. Pertraukai nuo rūpesčių. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Oi, dar netobulai švaru. Todėl, kad indaplovė nesvari. Tuomet Somat. Somat indaplovė valiklis. Tiesiog įdėkite ir plaukite įprastai. Šalina kalkės ir riebalus. Tobulai švari indaplovei. Somat indaplovė valiklis. Tai ne akcija. Tai kasdien geros kainos. Aibėje sviestas Lekovita Ekstra tik euras 69. Registruok bet kurio Kinder ar Hanuta produkto pirkimą ir laimėk vieną iš 232 puikių prizų. Laikas būti kartu. Daugiau informacijos kinder.com. Drasko skauda, negaliu ištarti nei žodžio, bet aš juk turiu septabenę. Triguba vienos septabenė pastilės gale greitai malšina skausmą uždegimą ir naikina bakterijas. Septabenė – populiariausias vaistas nuo gerklės skausmo Lietuvoje. Septanazal greitai atkimša užblūsę nosį bei skatina nosės gleivinės gijimą. Jūsų nosis – vertingas instrumentas. Septanazal – greitas, efektyvus, švelnus. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Daugelio atvejų padidėjęs jautrumas išlieka ir apsunkina pacientų gyvenimą. Sensodyne dantų pasta užtikrina ilgalaikę apsaugą nuo padidėjusio jautrumo. Rekomenduoju Sensodyne naudoti kasdien, nes ji tiesiog veikia. Išbandykite Sensodyne, įsitikinkite patys. Patirk mažus džiaugsmus su Jakobs. Kaip ir geros istorijos, skaniausi receptai perduodami iš kartos į kartą. Nieko ypatingo, visa esmė šitos kiaušinienės tiesiog pats kepimas. Pokalbiai su žymiomis mamomis ir lengvai pagaminami patiekalai. Daug kas valgo skistesnius, o mes mėgstam, kad kuo daugiau visko būtų. Tai. Mes negalim ir tų daržovių. Mamų virtuvė. Antradienį 20 valandą per Delfi TV. Šypsena keliantis iššūkiai bei kintantis kelionių planai. 5 eurus gali nusipirkti pasą ir gali keliauti. Keliaujam su Mantu Bertuliu laidoje Kitokios kelionės. Ilgai lauktas ir pirmasis beef patty Jamaikoje. Ketvirtadienį 21:30 per Delfi TV. Atmosfera, oras,